Festivalis Galapagai pristato IMDb, Tommy Cash, Jazzu, G&G Sindikatas, Lilas ir Inominė, Daddy Was a Milkman ir kiti. Liepos 26-27 dienomis Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi, daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Ponios ir ponai, sutikite laidos vedėją Mantą Katlerį. Zdarova! Kas čia per muziką Bertulį buvo, reivo paleido šiandien. Jau čia Bertulis ketvirto nakties rinko muziką, su šit, tu ir Katleris, žiūrėjim, puslę pasistats. Kaip jaučiatės, hebra? Gerai? Pakelkit rankas, kas gerai jaučias. Zaibys. Kaip Kaunui tikrai daug rankų pakeltų. Kas atėjo dėl Kuzminsko? Kas dėl Gudaičio? Kas dėl manis? O, ne. Gerai. Zaibys. Tai va, šiaip aš ir gerai jaučiuosi, biškį palyja. Bet gerai sumiegojau, gerai pavalgiau. Vienas tik tai toks nemalonus dalykas šiandien nutiko. Žinot, kam būtų metukai šiandien sėja? Katlerio kebabiniai. Birželio 27 atidarimas buvo pernai, šiandien birželio 27. Ir kai prisiminiau, atsidaru Facebooką, išsimegojus, gerą nuotaiką atsidariu ir žiūriu, one year ago, aš su kebabu, blei, Delfi fotkina. Tai va, neišgyveno. Nieko, po, ką padarysiu, ne? Aš čia per tušiai keurą nepilsis, turim ir stand-upą šiandien turim, ir muzikinę grupę, ir du svečius, tai aš čia vienas nenori, bet nelint. Pamatys šiandien du Mindaugus, vieną Katlerį ir pusantro Gudaičio. Tai tikrai už 5 eurus, manau, pakankamai gausit pramogų. Ir tęsiam tradiciją, kad pradedam renginį nuo stand-upo. Nežinau, ar jums patinka, kad mes stand-upą darom, bet komikam nepatinka. Kiek ateina visi pas stand-upinu, sako, nah, aš čia jau. tai gal trūksta palaikymo, biški. Aš tikiuosi, kad jūs šito aplinkoje palaikysit labiau stand-uperį. Ir plus jisai turi kitą darbą, man atrodo, jis nėra tik stand-uperis, tai jeigu jam karjerą nepais per daug nesiparins. Prieš tai ėmėm 4 stand-uperis už komunijos, dabar jau iš gatvės realiai paėmėm, nes jau nebeliko stand-uperį Lietuvoj. Tai nori, kad pasitiktumėt pirmąją šio vakaro Mindaugą, Mindaugas Černiauskas. Nu kas nusteikęs, kad šiandien bus ypatingas vakaras? Yeah. Visi laukia, kol sutemšia, kaunai ypatingai būna. Aš žinau, kad šiandien bus ypatingas vakaras, šiandien ypatinga diena. Šiandien išeinu iš namų, varau į pasikalbėjimus, tik atidarau duris. Pirmas vaizdas, ką matau, bičas myžo gatvėj. Net ne kampe, tiesiog gatvėj. Aš buvau toks kaip jūs, aš žiūriu kitokius pasikalbėjimus, kartais tapina, galvoju, reikia būti socialiai atsakingu, reikia kažką daryti. Bet ką daryti, kaip bičas myža gatvėj, žinai? Čia ne ta situacija, kur noris nusikaltimo vietoj, tipo, sučiupti. Darau baisiausia, ką su mano sudėjimu galima padaryti Kaune. Karočiai, įstraukiu kamerą, pradedu filmuoti, greit primetu į lėraštuką, žinai? Myš norėjo, namo nesuspėjo. Kaunas gautas pari... Bičas visai nepasimeta, karočiai, tiesiog atsisukas, kad žiūri, kurą? Čia negalima filmuoti.
Jis taip drąsiai pasakė, aš realiai susimėčiau, galvoju, blema, gal tikrai negalima filmuoti, ką aš žinau, čia. Jis myža, čia Kaunas, nevokiška pornucha, ką aš žinau. Tad galvoju, pala, o kodėl negalima filmuoti, tipo, tu bijai, kad aš tavo atvaizdą panaudosiu reklamai? Sveiki atvykę į Kauną, ką žiūri, kurą? Man buvo, aš labai norėjau, kad pro šalį varytų pareigūnai, tiesiog pažiūrėti jų reakciją, žinai. Sustoja mašina, išlipo mentai, nu, pilietis, ką darom, davai, slėp iki kelnes, negėda, ne, vidury baltos dienos, filmuot, supratau. Tai gerai, kad šitą filmuoja, mam, čia viskas, ko tu bijoji. Vien žodžiu, mane sakė, šiandien pakvies, vakar parašo, sako, ar atvarysi į pasikalbėjimą, sakau, jo, atvarysiu, gerai, mes viską suderinsim, tai suderino tie, kad trys žmonės nenorėjo manęs įleisti, bet aš matau, kodėl, viskas normaliai. Ar čia yra kas nors, kas, nežinau, vis dar žaidžia kašį? Yeah. Du atsiliepė, man atrodo, jūs šiandien kalbins. Nerimtai, yra kas kašį žaidžia? Yeah. Kas vaikystėj norėjo būti krepšininkų užaugęs? Yeah. Vienas iškart centruoja abiem rankom, bet nieko nesako, šaunuolis, nenori prisišvilti. Aš, karočiai, irgi vaikystėj norėjau vienu metu, buvo toks sudėtingas etapas mokykloj, aš tikrai labai norėjau tapti krepšininku. Nes 8 klasėje merga turėjo tik tiek, kas žaidžia kašį arba turi turtingus tėvus. Mano tėvas gėrė, supratau, kad reikia viską daryti pačiam, karočia. Ir turėjau tokią situaciją, žinai, kaip filmuose būna. Tarp klasinių finalas, lygų, Hebra atkovoja kamuolį. Aš išbėgu, karočia, gynyba atsilikus, atsisuko atgal, mojuoju, reikiu, aš laisvas. Ne vieną mergą nežiūri, karočia. Realiai taip ir mečiau kašį, tai čia taikliausias metimas buvo. Šiaip man kas sutrukdė tą profų, tai realiai, tai kad, nu, mokslai, traumos, ten kitos aplinkybės. Pavyzdžiui, kad aš aikšteliai lohas buvau, ten, kad dabar šito šūdą užsiminėt. Jo, realiai, aš vaikystėje turėjau kitą svajonę, aš prisižiūrėjau Jameso Bondo ir aš labai norėjau būti šnipas užaugęs. Man atrodo, kad šnipas jis turi mokėti gerai vairuoti, gerai muštis, gerai šaudyti. Tada aš užaugau, supratau, kad Lietuvoje šnipas turi gerai mokėti rusų. Ir tiek. Nežinau, man iš tiesų aš labai norėjau tapti šnipu, nes kiekvienoje serijoje tipo jie apsimesdavo kitai žmonėm, tai aš įstau į vaidybą, dabar aš faktiškai įsipildė svajonę, aš aktorius, kurio nieks nežino. Aš dirbu Kauno valstybiniam lėlių teatre ir galiu pasakyti, blėt, aš ne dėl to norėjau tapti aktorium. Man patinka tipo dirbti su vaikais, bet aš nenoriu dirbti tik su vaikais. Aš kai stoju į studijas, aš galvoju, aš būsiu žvaigždė, man ten mergos fanės, siūs papų fotkės, dabar aš vaidinu Buratiną, antroji eilė kažkas žindo, biški ne ta svajonė. O, kažkas apšilinėja. Ir net ne tas, kur centravo. Nu, pabandykim, padarom biški triukšmo, geriau atrodys įrašė. Jau dabar matau, kaip draugeliai rašo žinutės, ten tau dadėjo plojimus, ne? Viskas normaliai. Šiaip nežinau, aš bandžiau prasimušti teliką, bet ten žiauriai sunku, žiauriai sudėtingi castingai. Šis lai gaunu pačius blogiausius vaidmenį, žinai, tipo. Atvarai, ten, kasininkas, kareivis, statybininkas. Bled, iš šią filmą daro, tai ruošiat mane darbo biržai, aš nesprantu. Štiek, aš studijavau, aš dirbu, aš gaunu vaidmenį, bled, be vardo. Čia rimtai, beje, geras dalykas. Jei kada filmuositės, taip galima atskirti, kur geras vaidmuo, kur blogas. Geras turi vardą, blogas turi skaičiuką. Kasininkas 2, praeivis 3. Bet normalūs aktoriai ten žinai sėdė, o jeigu aš būčiau mafiozas ir man reikia atkeršyti šeimą, o jeigu aš ką tik netekau mylimo žmogaus, aš sėdžiu, o jeigu aš būčiau grušikas 2. Ja, sudėtinga. Šiaip iš tiesų ir darbą normalus rasti yra sudėtinga. Aš vieną kartą, čia tikrai istorija, nuvariau įsidarbinti, sakiau, pofik, būsiu kasininkas. Nuvariau įsidarbinti kasininku, man sako, nepriimsim, tu per daug protingas, tu išeisi. Aš dabar nuėjau į kasą, ten, blėt, kompiuteris dirba dabar. Aš per daug protingas, rimtai. Kas nors mėgsta savitarnos kasas? O, vieną gimus kasininkų, žinau, aš tai sorry, ne, aš nesuprantu. Kas sugalvojo tą šūdą? Žinot, kad pardė ir šiaip pusiau savitarną? Man nieks nepadoda prekių, ne, aš pats apeinu, pats susirenku, nunešu prie kasininkų, manęs net nieks nebepasitinka. Blėt, kas toliau? Jūs man ant vežimėlio uždėsit grindų skudrą, ne? Palaukit porą metų, jūs pamatysit, ateini karočiai į maksimą, durys neatsidaro, reik perbraukt kortelę. Euras už dėžutę, 2 eurai už vežimėlį, pitakas, jei nori, kad šviesą įjungtų. Bled, apsiperki karočio šaibas tiesiai šefui revoliutą permeti. Na, tik aš nesuprantu. Ir jie dar bando tipo parduoti šitą idėją, kad čia jumsgi bus geriau. Tik greičiau, nereik stovėti eiliai. Nebereik stovėti eiliai, ne? Tai davai gal poliklinikai pabandom, žinai.
Ai, nereik stovėti eiliai, pats galvą persišviesiu, pats veidą susisiūsiu, žinai. Vai, ką prieis konsultantas, ble. Ne, nesuprantu. Man žiauriai iš tiesų nerina savitarnos kasos. Žinai, kodėl? Jie atleidžia, tipo, kasininkus, jie nemoka algos, blėt, nieks nepinga. Noriu pasakyti, kad tas kompas per mėnesį išdegina šaibų lygiai už minimumą, ne? Lygiai. Blėt, tai jie ką profsąjungą turi, išinstaliuokit, nežinau, iš rozetės ištraukit, ką nors darykit, ne? Dabar žmonės atleidžia iš darbo, ne, kasininkus. Žmonės, jo tu gali jo nemėgti, bet tu gali su jo pasišnekėti. Dabar vienintelis pokalbis parduotuvėje yra padėkite prekę ant languotos zonos. But what the fuck, aš nesu, kas blogiausia bus, jeigu eiliai pastovės, e? Priskrolinsi fotkę, kurią jau palaikinai? Ar pataikysi atsistot už to asilo, kur visada lygiai centų turi, žinai? 7-6, 7-8, 7-9, pala. 8-2, 8-3, karočio. Ne, žinok, neturėsiu. Na, fik, aš nesuprantu, kad šitą šūdą sugalvoja. Jūs pastebėjote tą dalyką, kad taip, balsas yra įrašytas, ne? Bet tik maksimui. Reiškia, tik maksimo šefas turėjo tokius kiaušus, kad sako, žinai ką, jie man ne tik dikai dirbs, aš jiem dar ir protą pysiu. Skenuokite prekę, banknotus kiškite, o monetas berkite. Apsisuk, pasilenk. Ačiū kortelį, karočiu. Na, fik, negaliu. Nu, kaip matot, aš labai ramus žmogus, turbūt nieko nenustebinsiu, kad laisvas. Ja, mane merga metė, blemba. Šiaip gal ir gerai iš tiesų, kai pagalvoju, aš nežinau. Aš kai susirandu mergą, aš pasidarau kaip kramtoma guma. Ja, toks iš pradžių, žinai, biški kietas, tada labai saldus, tada beskonio, tada popadu. Na, jai pasiseka, pataiko į plaukus, bet čia rečiau. Jo. Aš šiaip nesitikėjau iš tiesų, kad pas mus iš vis kažkokie santykiai bus. Aš ją realiai kabinau tik dėl to, kad fotografė. Aš nesitikėjau santykių, aš tikėjaus, kaip čia lietuviškai, putytės, fotkytės. Negavau, karočio, tai prasidėjo, žinai, pabūnį su žmogum, prasidėjo tradicijos. Tai, kas mėnesį, karočio, pasimatymas, kas savaitę filmas, kas antrą dieną barnis. Ja, aš turėjau žinot, kad nieko nesigaus. Jis tipo fotografė, aš tipo aktorius, bet namie vėl viskas atvirkščiai. Jinai kelia senas, bet kažkodėl aš negatyvas. Okay. Dabar nežinau, praėjo jau kažkiek laiko. Vis tiek kartą į kokias dvi savaitės dar gaunu tą skambutį, žinai. Mindė, o gal iš naujo, gal kažkaip, gal gausis dabar, gal kažką gali pakeisti? Sorry, mam, bus tuo anūkų. Žinau, kad parinės. Žinau, mano mama pastovė parinės. Šiaip, kas turi mamą? Na, nice. Kaunas net mumos nekaziolina, visi žvengia. Mama, pirmą kartą girdžiu, senis. Ja, vien žodžiu, jeigu turit mamą, tai pastebėsit, visos mamos turi vieną bendrą savybę, jos kažko iš tavęs tikisi, žinai. Aš kai buvau mažas, man sakė, gerai mokykis, baigiau mokyklą, žinai, įstokiau nebėra, pabaigų nebėra. Dabar vaikų. Dabar mama nori vaikų. Mama, jei tu nori, kad aš prisidaryčiau vaikų, kam tu man liepiai mokytis? Tie, kas profkiai dabar trečią augina, tai ką žinau. Na, mamos tokias, nežinau. Jis galvoja, mama bijo, kad aš būsiu senbernis. Na, jo, man dabar tipo tram vieni, bet čiuvai žino, kai negauni, laikas sustoja. Ne. Aš realiai dabar labiau jaučiuos kaip vieniša mama. Aš gyvenu vienas, turiu katiną, turiu 600 jo fotkių ir neturiu kam jas parodyti. Sustinkis draugai, žinai, visi telefus įstraukėte. Na, aš buvau koncerte, aš buvau atostokose, žinai, čia mes valgom, čia mes miegam. Palaukit, draugai, kur eina, draugai, žinai. Ne, aš fucking sunku. Nežinau, aš manau, kad nepavykę santykiai yra tiesiog pamoka. Aš norėčiau pasidalinti vieną pamoką, aš turėjau tokią paną. Jai patiko Sado Mazo, aš iš pradžių to nežinojau. Jo, vyriškas balsas, bet palaikau. Bram, vieną dieną man pana sako, klausyk, Mindė, aš noriu išbandyti lovai kažką naujo. Ką? Virvės. Kam? Tu ir taip lovai nejudi, žinai. Na, jis ten apsiverkė, bet iš esmės tai pataikiau, ne, į temą, viskas gerai. Vien žodžiai, man ten paaiškino, davė straipsnį paskaityti, čia viskas tie iš vaikystės, paskui ten norisi, ten kažkojo grubumo, okay, aš ten pasimokiau. Šiaip man buvo visai gera diena, aš išmokau kelis naujus mazgus. Aš ne žvejys, aš ne skautas, aš neįsivaizduoju, kaip tai daryti. Aš esu aktorius, man tram vieni, aš esu gyvenime ryšęs tris mazgus. Aš esu užsirišęs batą, užsirišęs kaklaraištį ir kilpą. Jo. Pasimogiau naujų mazgų, vien žodžiu, jinai atvaro, jau mes tipo turim viską daryti. Blemba, Hebra, pasiruoš kitos mazgus, nes žiauriai sudėtingas dalykas pasirodo.
Nu, aš ten bandau ją rišti, man kažkaip grįžta flashbackas, kad čia viskas iš vaikystės. Žinai, rankytė už tėvelį, kojytė už mamytę, žinai, okei. Draugelis nepasirašo, kažkaip biški bais. Tu realiai darai viską, už ką gaunamas baudžiakas. Jei kas nors užeitų į tą kambarį, jinai surišta, aš su stajaku. Nieks jokiam pasaulyje baisiausiai vietoje nesakytų, Mindė, ką jį tau padarė? Žos, kaip jau bandau save guožinai įsijausti nuotaigą, tipo, fū, aš grubus, grubus. Jei kažkas nepais, tai jau surišta, reikia tik kilimo draugo su mašina ir viskas normaliai, žinai. Pradėjom kažką daryti. Šiaip, Hebra, jeigu sugalvosit pabandyt, pasiruoškit iš anksto, žinai. Mes jau viską darom, sako, Mindė, vadink mane kaip nors. Aš taip nežinau, ką sakyti. Pasirodo, jeigu nori kažką žosko pasakyti, tai turi sakyti labai žoskai, nes paskui bus didesnė problema. Sakau, kekšė, kurva, durnė, ką? Pasiruoškit iš anksto. Bet šiaip, jeigu nesat bandę ir galvojat, kad lovoj trumpai trunkat, aš žiauriai rekomenduoju. Aš kokį, čia realiai kokią čių valandą vieną trišinėjau. Būčiau nesugalvojęs pasimt džirklių, būtumėm abu užsipysę, kad aš... Ja, na nežinau, aš realiai perspektyvoj matau, kad iš susižavėjimo... Aha, vėl vyriškas balsas. Ačiū tau, gamta. Aš matau, kad aš mirsiu vienas, viskas normaliai. Įprastai, kai čiuvas įsiskiria, jis atsisiunčia Tinderį, aš įsiskyriau, aš atsisiunčiau šachmatus. Jo. Aš pastebėjau, kad seneliai, kurie neturi močiučių, būna realiai dviejų rūšių. Vieni žaidžia parke šachmatais, kiti vaikų žaidimo aikšteliai žaidžia su savim. Aš primečiau, kad aš geriau būsiu tas senelis, kuris gali padaryti šachą ir matą, o ne šiaip kokį matą. Tai va. Dėkui jums labai už palaikymą. Jeigu čia yra 3-3 gerbėjų ir kada nors susirašyt žais 3-3 ir vienas gavo traumą ir užrašyt bet ką, tai šiandien bus Kuzminskas, Gudaitis ir Katleris. Labai. Už pristatymą. Šiaip pablokit Mindaugai, tikrai. Būt stand-uperiu reikia didelių kiaušų, aš žinau, ir kiekvienas žmogus bandant stand-upinti yra nusipelna pagarbos. Tai vat. O dabar eikim prie pagrindinio evento, ne? Pasitikime du kašiorus. Nežinau, atrodo visai protingi, kiek šnekėjau. Ne kaip visi. Ane? Iš Kevičių. Pasitikime Artūras Agudaitis ir Mindaugas Kuzminskas. Nu, vyrai, kaip jaučiatės? Gerai. Gerai. Labas vakaras visiems. Jo, pasveikinkit su moterim, su kaunietėm visom. Pasveikink Mindaugus tėvais, žinau, kad ten pas vis 8 žmonės žiūri dabar per teliką kaip NBA finalas. Jo, atsimta nuotrauką, iš tikrųjų pas tėvus namuose dabar susirinkusi kompanija, nes kaip tik tėčio vardadienis, tai tuo pačiu sveikimai tėčiui ir visi žiūri šitą šou. Labai gerai, labai fainai, mano motinų seniai manis nebežiūri, net nežino, kad aš per kažkur pasirodau. Tai vis dar faina, ne, kad tėvai pažiūri, biškitą pasidomi. Be abejo, tas dėmesys gerai. Ja. O tau, Artūrai, žiūri kas nors iš namiškio? Sunkus klausimas, iš tikrųjų. Kai blečia pats lengviausias, kol kas, žinau, bus sunkesnių. Jeigu jau ties tokį suklumpi, tai... gerai, tai tu, žinau, grįžai iš Milano būtent dėl šitų pasikalbėjimo, ne? Nu, neprisimkit labai jau savo visko. Nu, man taip Kuzė sakė, sako, grįžta tik dėl pasikalbėjimo. Nu, sakykim. Gerai. Tai labai malonu, dar duok ranką paspaus, kad atvariai, pirkai biletą, mes nemokėjom už tą biletą. Ir buvai kaip, su vyru matai lengviau yra, pavyzdžiui, jeigu kokią moterį skraidintumės iš Milano, reiktų oro uoste, blėt, pasitik, žinai. Gudaitis pats per audrą nusileido, pilotą šturvalą perėmė. Žaidžiat Milane, ne vyrai? Ar žaibys Milane žaisti? Kaip pats miestas? Kas žaidžia, kas žaidė, bet šiaip viskas buvo... Po 2 dienų bedarbis būsi, ne? Jo, 30 birželio būsiu bedarbis oficialiai. O tai gali apie Milaną pizdelinti jau, ar dar ne? Galiu, nes iš tikrųjų atsiskaitė pilnai, tai jau nieko negali padaryti. Ai, pinigus tai... pervedi. Nu jo, jau, kaip ir galiu užšaldyti sąskaitą. Bet tiesiog nelabai ką galiu blogo pasakyti, tai... Labai daug, ne tuo metu atsigėriau, galvau ilgiau atsakinėsiu. Nepataikiau atsigerti. Buvo daug klausimų, kur geriau, ar NBA visgi buvo, ar Milane?
Jeigu rinktis, pavyzdžiui, pačiam varžybas, kurią žiūrėti, tai vienareikšmiškai Eurolyga daug įdomiau, NBA ten vis tiek yra daugiau šou, bet NBA yra, gal kvailai nuskambės, bet yra lengviau žaisti. Aha. Ten yra viskas per pozityvą, tenais laimi tas varžybas gerai, pralaimi, na, irgi neblogai, pavyzdžiui. Tai treneris nereikia, ne? Ten, jeigu, pavyzdžiui, netgi prameti metimą, tai ten kartais sako, o, good miss, ir atrodo, nu, tai arba įmeti, arba prameti. Ja. Bet... Kaip kieme, kai žaidė, ne, nori draugelį paraginti. Ne, kieme iš tikrųjų pikčiau truputuką. Ja. Nes iš karvės loždavo į kiemą, žinai. Šitą, o kaip jums tas, pralėkėte jau su Vespom Milane, aš jūs labai gerai įsivaizduoju, dviesiant baltų Vespų, baltais rūbais rankoms įsikabinę važiuojat. Gudaitį, moki su Vespa, iš vis pavažiuotum? O kas yra Vespa? Vespų motoroleris. Na, aš tik su motoroleriu galiu tik važiuoti, nes neturiu teisių. Ai, tai... Bet motoroleriu irgi reikia teisių, tai irgi negali. Bet nuo tų lengviau atleidžia, manau. Jo. Tai galiu garantuoti. Šiaip kas lėčia motorolerį, tai Adas Juškevičius, kaip tik sėdė ir jisai turi ne Vespa, bet turi kinišką tokią padėlką. Ir mes kažkada... O tai neuždirbi Adai ant... Adai ant motorolerio, ant Vespas neuždirbi, kas yra? Ne, iš tikrųjų, ir jisai buvo nusipirkęs, dar tada buvo be galima be teisių, 49 berods. Jo, tai ir dabar galim be teisių. Nu gerai. Su mašinos teisių. Jo, ir bet geriau kadangi... Geriau pažintim galima bet kadangi dar buvo kinietiškas variantas, ten aš esu kokį 25. Ir mes važiavom į kalną ir labai sunkiai. Ir atgal žiūri, kad jėdinėjau, kad blom. O jūs, ką Milane veikia šiaip savo malonumui? Aš žinau, krepšininkai dažnai sako, kad nėra laiko, ble, treniruotės. Turit jūs tą laiko? Aš irgi sakau, giminėm, nėra laiko. Atvažiuoju pas mane giminės iš kito miesto, ble, čia Vilnius didelis, nėra laiko, ir tą laiko. Ką jūs veikiat? Ką tu, Artūrai? Man žinai, Artūrai, tu atrodai toks, kur mėgsti vakuoti. Aš atrodo, tu sėdi Milane savo būtę, vakuoji paprikas, ble. Ką, nemėgst konservuoti, nemėgst? Nes, žinai, paprasti žmonės nuo pidisoko pradeda vakuoti. Nu, tavo tėvai mindė nevakuoja. Vakuoja dar vakuoja, kiek mano. O man atrodo, gudaitis toks, kur nuo 25 pradeda vakuoti daržovių. Neužsiminėjai iš to? Ne, ką Milane veikiam, tai... Nežinau, yra daug pramogų tenai ir aplinkui yra daug, ne tik Milanas, yra ką pamatyti, yra ką suvalgyti. Yra. Man Kuzė sakė, kad tu metais anksčiau pradėjai Milane žaisti. Tai sakė, kai jis atvarė Milaną, tu dar prie bažnyčių nebuvai, buvęs prie katedros Milano. Tai koks tau pramogas? Koks... Aš sakau, gudai, koks čia metro eina iki domo, sako, kur? Tai kaip tau Milano katedra, pavyzdžiui, gudait? Faina, gražesnė? Gražesnė už Kauno. Gerai, kas buvo, kodėl šiais metais taip hujovai Milanas pasirodė, užbaigė? Jeigu oficialiai... Nu, gudait traumą turėjo, tai jo. Jeigu oficialiai kalbėti, tai jo, traumas trukdė taip ir panašiai, bet šiaip, nu... Dabar manau, kad šią vasarą Milanas tas visas ligas, kurias turėjo išsigydę ir dabar toks yra... Tai tu iš tų ligų vieną buvai. Viena iš. Didžiausia. Didžiausia. Visas ligas atleido pagrindinį. Gerai, paskelbėjimai bus, matau. Labai. Jeigu, pavyzdžiui, Gudaitis, kolega tavo, pasisyra ta konkurencija, ar jinai sveika yra, ar tokia... Tarkim, jeigu jis daugiau už tave geriau sužadžia varžybas, džiaugiesi už draugą ar galvoji, blėt, kodėl ne aš? Ne, konkurencijos tos tokios nėra, nes skirtingos visiškai pozicijos, skirtingas ten, žaidimo laikas ir panašiai, bet visą laiką dažniausiai, kuris daugiau įmeta, uždeda portaluose to nuotrauką. Ten, pavyzdžiui, krepšinis, net basketinius 15 minučių ir panašiai. Yeah. Tai tarkim, jeigu būdavo tenais jau įmeti kokį dvitaškį paskutinį, tada Gudas prie jį sako, blecha, sako, tave įdės. Tai bet Gudaitis palaikai Mindaugą, gaila, kad išvaro jisai. Aišku, gaila, nes vis tiek savas lietuvis komandai yra labai didelis pliusas ir ypač užsienio šaly, tai ir ypač ja. Toks kaip Mindaugas, tai... Tai tas dalykas, kad aš jam vakuot padėdavau, matai. Cukraus, žiūrėk, cukraus daugiau įdėk. Nes nušaudys po to. Aš žinau, kad tikrai vakavimą receptų turi. Dar man pasakysi porą. O ne, man šiaip per pirmą mano laidą džiazų padovanojo pačios vakuotų pomidorų. Jūs neatsivežėt nieko? Ar mani džinsų šiaip galėjot atvežti? Aš dovaną turiu, tik nežinau, kur padėta. Ai, rimtai dovaną? Jo. Gerai, kad užsiminiai.
Va čia pideraskė kažkokia ir padė. Ai. O ten viduj dovaną ar... ar... ne, ne, čia iš tikrųjų tavo kaip tokiam patyrusiam verslininkui, kad turėtum kur taupyti, yra vat Armani, būtent visur užrašai, bet čia jau tikrai originalas, tai prašau. Ačiū, tai aš žinau, kad padėlkos nepirktum. Ačiū, sen, nepirkau, taip, žinau, gavau. Aš taip sen pideraskės norėjau, žinok. Visą gyvenimą galėsiu šiandien po miestą su jį vaikštį. Drąsiai, drąsiai. Kaune, manau, labai tiktų į temą. Sen, Kaune, klaus, sen, iš kur pirkai? Yeah, bet čia padėlga, ne? Na, gerai, aš dabar jos neišsiviniosiu, neužsidėsiu, bet tegu stoviu. Ačiū tau. Tai galvoju, reikia dar per sandėlį prasinešti, kol dar dvi dienas dar kontraktus galioja. Džinsų kokių paėmė mamai, ne? Bliuzoną. O šiaip duoda jum rūbų, ar manis? Ar tik tai kostiumus pasiūna ir viskas? Mano saizas biškiai yra toks nestandartinis. Aha. XXXL? XXXL. Ir sunku kažką tai man priderinti. Tai dažniausiai kostiumai ir treningai. Tai nėra kažko. Tai daugiau nieko nesirinkti. Niekur nereikia daugiau, ne? Jo. Prie katedros neįmė. O prie katedros su treningu įtum ar su kostiumu? Prie katedros negaliu pasakyti. Na gerai. Šitą, o kiek klausimą turi? Vieną. Kiek iš tikro yra teisybės tame pasakyme, kur tipo, man pohui mano asmeniniai rezultatai svarbu komandą laimėjo? Aš netik, kad visiems... Aš manau, kad su amžiumi. Tai tau dabar... kuris amžiumi? Kai ateina jau tracokas ir virš, tai jau mažiau svarbus tavo rezultatai. Manau, ir komandos svarbesnė jau ateina, bet... Kai tu nori pasirodyti, tu nori būti svarbus ir. Ja. Nu, tai Mindy jau komandos svarbu laimėti, ne? Dar nėra 30, dar nesvarbu. Ne, iš tikrųjų, žiūrint už ką žaidi, jeigu pavyzdžiui žaidi už rinktinę, tada jo, yra komanda, nesvarbu asmeniai rezultatai, bet jeigu už klubą, tai vis tiek natūralu, kad viduje yra tas, kad tai yra tavo darbas, tavo gyvenimas, tad natūralu, kad sėki ne tik komandai, nes realiai, kuo geriau komandai, tuo geriau ir tau. Tai sėki tokių abiejų, tai sakyčiau, 50-50. Jo, aš girdėjau vieną tą, kodėl, pavyzdžiui, Milanas šį kartą neiškovojo Italijos čempionatų, nors ir turėjo iškovot, kad per daug legionierių ir visiems realiai pohui ta Italijos taurė. Yra čia, yra dalis tas. Aš atsimenu, pernai išvažiuodamas, buvau turėjau sutikimą su prezidentu ir būtent akcentavau, kad komandos turėtų realiai formuot komandą apie vietinius žaidėjus. Mm. Arba apie vietinius, arba max europiečius, nes jie tikrai daugiau rūpi. Nes galim paimti Žalgirio gerą pavyzdį, kada yra viskas formuojama aplink apie lietuvius ir prijungiami keli legionieriai. Tada tikrai būna geri rezultatai, gera atmosfera, nes pas mus tikrai šiemet ko labai trūko, tai geros atmosferos, netgi po sakyčiau, visą sezoną neturėjom bendrų vakarienių, pasibaigų sezoną neturėjom, neatsisveikinom, nieko, išlipom iš autobusų ir kas savo. Tai atspindi, kad tikrai nebuvo gerai. Taip, Gudaičiui apie rūbus dar vienas klausimas. Artūrai, buvo tau taip, kad ant tiek švarių rūbų neturėjai, kad su Armani Maikį savo išėjai į miestą? Kur tavo pavardė, taip paparašyti? Su Gudaičio Maikį vaikščiai po Milaną kada nors? Ne, taip nebuvo. O kodėl, pavyzdžiui, krepšininkai nevaikšta su savo Maikim? Su savo pavardė? Jo, su savo numeriu, su varžybinio Maikį po miestą. Nes yra daug žmonių, kurie vaikšta su kaišės fulės Maikėm. Kodėl futbolininkai kažiorai neinu su savo Maikį į miestą? Nu tiesiog, aš manau, kad kai vaikštai, užsidedi kokio nors geriausio žaidėjo Maikę. Yeah. O kadangi pats toks nesi, tai nečiau į kitų. O tu vaikštum su, pavyzdžiui, Lebrono Maikį? Su Gudo vaikščiu. Duod tau Gudu savo Maikį. Turiu. O Gudai, tu turi savo maikoną pasikabinus? O, pasikabinus ne, bet šiaip turiu. Gerai. Pašnekam apie pinigus, biški. Sumų konkrečiai tikrai neprašysiu vardint, bet aš paklausiu klausimą, ar esat tokie turtingi kad ir jūs pasakysit, ar esat tokie ar ne. Abudu pasakysime, ne? Nu, savo variantus. Okay, okay. Gerai. Ar esat tokie turtingi, kad visiems kauniečiam galėtume duoti po eurą? O Gudaitis jurbarkiečiam visiems. Tu nenuvertink mane, tai. Ar galėtume dabar duoti kiekvienam kauniečiui po eurą? Galėt, gal ir būtų įmanoma, bet nelabai. Bet nenorėtume, tai ne? Gerai, einam toliau.
Ar esate tokie turtingi, kad galėtumėt kitokiam paskelbėjimam Patreon'e po 10 eurų kas mėnesį duoti? Žiūrint, kiek mėnesių? Nu, iki metų galo bent. Nu, jo. Žinai, kur aš lenkiu, ne? Maždaug. Taip. Esat tokie turtingi. Artūrai, tu? Tai gerai, nuo rytojaus tikiuosi busit Patreonai. Ir kitiems siūlom tarp Patreonais. Čia Bertulis šitas galvoje. Ar esate tokie turtingi, kad Vilniaus centre galėtumėt maisto restoraną atidaryti? Žiūrint, kokio stiliaus, jeigu kebabinė. Labai prabangaus, aš sakyčiau. Bet ne, nu, pavyzdžiui, jeigu kebabinė, tai be šansų. Be šansų, aš ir taip galvoju. O Hooteris, pavyzdžiui. Turi tiek babkių Hooteriam atsidaryti. Ne, aš apskritai manau, kad tiem, kur taip nesiseka, tai nelabai turim. Jo, įsėkmingui turėtumėte, ne? Sėkmingui visi turėtumėte. Gerai. Ar galėtumėte apmokėti visų sąskaitus šiandien ir net nepasijaust stipriai jum? Tu pats sakė, kad aš po 3 dienų bedarbis, tai... Ai, tai tu ant šitos kortos žaisi, ne? Bet sakai, babkis pervedė, tai tau kaip tik dabar senė algadins, tu turi dabar taškytis pinigai. Kaip tik, va, turiu klausimą. Ar esat tokie turtingi, kad gavę algą neinat gerti iš kart, nes gavot algą? Artūrai. Gali dar porą? Tu prašai, ko įsameu atsakyti. Gerai. Aš laidą. Labai išsameu. Tuoj dar... Ai, ar esat tokie turtingi, jo galėtumėt pasikeisti lytį vienai dienai, kad sužinotumėt, koks jausmas būt moterim ir tada rytoj vėl atsikeist? Aš nežinau, nes aš tų kainų nelabai domėjus. Nu, tai landi pigiau. Kaune brangesnės kaina. Paskutin, nes jau matau, čia jau ant krašto sėdėti, jau apie pinigus nemalon kalbė. Ar esat tokie turtingi, kad galėtumėt pasamdyti žmogų, kad jums užpakalį valytų? Metam. Gudai, ką nors tu pasakyk, tai, vienas. Tai Lande būtų lengviau. Tai Lande tau mokėtų jau. Kiek, gerai, žiūrėk, tarkim, susilaužo tą būdų riešus, ne? Kiek, nu ir nu, nėra ką daryti, reiks samdyti žmogą užpakalių. Kiek galvojat tai, mokėti reiktų? Tai ne, jeigu susilaužo jau būdų riešus, tai ne tik reikia žmogų, kuris tau užpakalių valytų. A, jo. Gudai, splėt, gars. Jisai tyli, žinai, tylė šaknį knysą, kaip ten tas posakis. Kartais, kai jis pasako, reikia pagalvoti gerai dar, žinai. Ne, aš man nereikėjo, bet aš labai greit supratau, ką jis norėjo pasakyti. Gerai, jeigu dviem etatais tada žmogų samdyti, ir iš priekio, ir iš vienos pusės, ir iš kitos, kad pavalyt, kiek galvoj mokėtum? Nes aš dabar tarp darbų, toksai, žinai. Galėtumėt 5 štukų mokėti žmogui, kuris tik tai užpakalį valytų. Į metus? Jo. Jo. Gerai, viskas, ne. Sutart. Nu, galim ir taus pradėti, nes šiandien man išgerti norės. Pasaulio čempionatas labai daug žmonėm aktuali tema. Kaip su galimybėm dalyvauti bus pasaulio čempionatė šitam? Tai Mindaugui gerai, man sunkiau biškiai. Trauma, ne? Jo. Bet gal atsitiesi dar ką? Niekada. Gal išbėgsi aikštę. Gal išbėgsi aikštę dar. Nu, aš tai sakau, jeigu yra noro, yra ir būdus. Taip. Tai jeigu neatsitiesi, reiškia noro nebuvo. O šiaip, jeigu procentais reiktų įvardinti, kiek galvoji, kad šią vasarą nuvyksi stovyklą? Duokim pam. Tai čia labai gerai. Labai gerai. Aš tai imu toks procentas. Aš kai eidavau į pasimatymą, imdavai. Sen, aš 2% paimdavau. Aš dėl 2% į Kauną važiuodavau. Tai čia, žinai. O Mindė, kiek procent, kad tave paims į rinktinę? Ne, žaisė, ne rinktiniai. Turi kvietimą. Be abejo, kol kviečia, kol sveikas, tai visą laiką. Kol jaunas dar. O kas liečia Gudą, tai jeigu nuo jo tik tai priklausytų, tai manau, kad tikrai žaistų, bet vis tiek yra klubas, kuris gali leisti, gali neleisti. Na, patariamasis žmogaus žodis, kuris realiai viską nulėmė. Tai aš manau, kad atvirai tai bus jam sunku. O kaip reagavote burtus pasaulio čempionatą? Žinot, grupė, aš įsivaizduoju.
Labai patenkinti buvot, o prieš pasaulio geriausius palošimus. Aš atsimenu, tada grįžom į Rubinę ir tenais kaip tik italai tarpusavį dalinasi, kokia grupė, taip toliau, ir sako, kokia mūsų. Ir tai pradėjo vardinti vieną antrą komandą ir, nu, blogai. Ta prasė, blogai reagavom, aišku, geriau tie burtai būtų geresni, bet, nu ką, nieko nepadarys. O kaip galvojat, Kanados, nu, Australija turbūt, žinom, kad medalius pretenduos, turi labai stiprią komandą, o kaip Kanados vertinat pajėgumą? Aš manau, mes kaip lietuviai niekada nebūnam individualiai stipresni už kitas komandas. Na, visą laiką mes ant popieriaus nieko neišsiskiriam, bet išsiskiriam ten dvasia, komandinių žaidimų ir... Čempionatas apskritai labai yra toks įdomus dalykas, nes kada žaidi reguliarųjį sezoną klube, tai gali pralaimėti kelis kartus, gali laimėti ir viskas bus ok. O tenais yra realiai trys varžybos, kurias tu turi iškart geriausią formą įgauti. O kaip treneris jums? Nes, nu, yra visokių nuomonių, kaip patiems žaidėjams. Žinau, kad, tipo, rinktinės žaidėjai sako, kad loštum kaip draugui. Nu, Adomaitis yra kaip draugas labiau negu kaip treneris. Jo, nes, pavyzdžiui, netgi žiūrint Europos čempionatą mūsų, mes buvom pirmi grupėje. Grupėje tikrai nerealiai žaidėm. Ir jeigu ne vienos tos varžybos su graikais, tai aš manau, kad mes būtume labai labai rimti pretendentai ir medalius, gal netgi aukščiausios prabos, nes gerai žaidėm, tiesiog vienos varžybos pakišo koją ir tas čempionatas atrodė žiauriai nesėkmingas. Nors jeigu įmant visą čempionatą, tai mes gerai tikrai žaidėm. Jo, aš buvau atvykęs pažiūrėti, gail ne į tas varžybus pataikiau. Teko išvažiuoti. Šiaip NBA, kaip dar Mindaugą biškį paklausė apie NBA. Tau yra su NBA kažkokių nemalonių tokių, nu, kai, pavyzdžiui, kai tave merga palieka ir nenori jos matyti, tau užblokuoja per visur, tau būna, kad junginiai kanalus įjungi NBA, blėt, NBA. Ne, tokio nėra, bet tiesiog, kai ten pabūni, tu supranti, kad yra labai labai daug žaidėjų, kurie ten yra labai vertinami, bet negalėtų žaisti Eurolygoje, niepro kur. Dabar prasme, ten labai reikia tinkamų laikų, tinkamo vietą, atsidurti tinkamoj komandai ir tinkamoj sistemai, nes yra Eurolyga, sakyčiau, begalė daug geresnių žaidėjų, bet kurie tenais dar nėra. Pavyzdžiui, aš net nebijau, kad jeigu Artūras tenais pateks, kas yra sunkiausias dalykas, tai ten tikrai geroji sistemai atsidūręs, užsikabins ir žais ilgai. Ir tada jau pasikalbėjimus bus sunku prisikviesti. Jo. Iš komandos draugų turėjai Porzingą. Tas pelnių priejėtis, ne, ir varydavot kur nors dvies paėdėt. Šį Porzingą, žinau, tavo vestuvėse buvo, ne? Jo. Geras svečias, malonus, mandagus. Geras, geras. Link dovanos linkė ir dėl ko čia? Ne, aš kaip klausiu. Kaip galvoju, ką teismas nuspręs? Aš manau, kad čia buvo laiko klausimas, nes vis tiek tenais daugumai žaidėjų, kurie pasirašo didelius kontraktus, taip nutinka. Ir tiesiog, ką, manau, kad ten eilinis toksai bus su bliuškės burbulas, nes ten net nebijoju, kad tikrai nieko nebuvo. Cool. Su kuo vyrai geriausiai rinktiniai sueinat? Su kokiais žaidėjais? Šiaip jūs draugeliai dabar jau geriausiai esat? Ar ir trinties tarp jūs? Kad rinkties kažkokios tai nėra, bet kai rinktinėje aplamai atmosfera yra labai gera. Nežinau netgi, ką įvardinti. O kas jau susipizdins to? Klinks rankas. Ne, labai korektiškas atsakymas. Jo, tai aš žinau iš Artūro. O šiaip, kas tas yra pagrindinis nuotaikos palaikytojas? Zavadyla. Zavadyla, va, taip. Būdavo kažkada jaftokas, bet dabar toksai kalnietis turbūt, jo. Kalnietis? Jo. Tai bajeriukų žino, anekdotus pasakoja. Apskritai, aš atsimenu, kai anksčiau pradėjau žaisti, buvo tenais vis tiek ir broliai Lavrinovičiai, tenais ir Kleiza, ir tiesiog būdavo autobuse, jaftokas būdavo autobuse pastovė triukšmas, kalbos. Bet dabar, kai dabar jau nebėra... Dabar kažkas miręs atrodo. Dabar važiuojam autobusu ir tai būna tokia dažniausiai tyla, ir nes visi sako, kaip čia tyla. Nu, dar Mačiulis dar vis pakalba, Valančiūnas bando... Tai dar to kažkokį kalbėsinas yra, bet šiaip iš tikrųjų daug ramiau negu anksčiau. Na, o kas, jaunimas neįsilėja? Ar senimui jau nebeidom? Ne, tiesiog visiškai skirtingi žmonės. Nu, pavyzdžiui, tu Lavrinovičius bet kur paimk ir tenais kalbų netruks. Tai... Aha. Žinau. O tai su Lavrikai saidavot, ne? Irgi padūk ir tie. Aš klausiu. Gerai, biš prie kitų temų. Koks jūsų mėgstamiausias žaidimus vaikystį buvo su kaš kamoliu, bet ne kaš? Tas, kur mesdavo ir sakydavo žodį, arba tu gaudėdavai, arba ne. Šansas?
Aš nežinau, kaip jis vadinasi. Nu, pas mus šansų vadinasi. Arba chali halo, kur tenais nuspirdavo kamuolį. Ne, o su kašė, su pačiu kašė ten būdavo. A. Karalis, dvim vienas, strakalas. Kas jums geriausiai sekdavo? Strakalas? Strakalas tas, kur orę turi pagauti ir išmest. Kaip jūs vadinate? Dvim vieną ir vadinate? Dvim vienas, jo. Dvim vienas būdavo tas, kur metino baudų. Atsitrenkė vieną kartą, yeah. Pagauni ir tada kit. O strakalas būdavo tas, kur meta draugelis ir tik vieną kartą, man atrodo, gali atsimušti. Ai, čia ir buvo dvim vieną? Čia tas pats. Čia tas pats žaidimas. Ne, šiaip tai amerikankė būdavo. Amerikankė. Šiaip, nu, kada jūs supratot, kad galbūt kašiorais būsit? Aš tai labai vėlai, 16, gal 15. Tai čia yra žiauriai vėlai. Jo, o bet mes... tu nuo kada treniravais būti kašiorai? Man tas krepšinis man patiko... senai, nuo vaikystės, bet nelabai sekdavosi žaisti. Žinai, kai būna ateini į kažkokią sporto mokyklą ir kai tu esi vaikas, tau nelabai sekasi, ne? Mm. Ir tu automatiškai to sporto kažkaip atsiriboji. Tai aš pradėdavau, ne tai, kad pradėjau žaisti kiemetės. Pradėjai namų darbus daryti, ne? Galvojai, su mokslais reikia kažką daryti. Ir tiesiog kieme žaisdavau. Ir tas krepšinis visada man patikdavo. Ir tiesiog kažkurią vasarą labai stipau. Nežinau, gal 10-12 centimetrų ir vėl pabandžiau. Ir tas bandymas buvo geresnis. Labai fainai. Klausė kažkas iš žiūrovo apie pirmą tavo trenerį. Aha. Sakė, kad kažką įdomaus gali papasakot apie jį. Žiūrint, apie kurį kalbama. Apie pirmą. Apie pirmą. Kiek pirmų turėjai? Ar turėjai trenerį, tada užsiblokavo tau smegenis? Žinai, yra pirmas, kur tu išmokai iš jo kažką, arba yra tas pirmas, kuris buvo tiesiog, kuris tiesiog egzistavo, žinai. Tas, kur su cigaretė preiktas tave. Gerai, ja, mes ja, nu, ir mėnesio gale 2 litrų reikėdavo atnešti. Tai va, aš apie tą, apie kurį tu klausi. O jūs savo visus trenerius šiaip atsimenat? Aš tai jo, nes jų nebuvo daug. Tai tas pats pirmas, tai aš, ką aš atsimenu iš jo, tai jis buvo labai, labai ryžų plaukų. Tokių raudonai ryžų. Raudonai. O ne, saulėj nenublukdavo ją? Ne, ten... Ir vasarą raudoni būdavo. Ten blogai būdavo jau. O Mindo, tu palaikai ryšį gal dar savo treneriais buvusiais? Jo, iš tikrųjų, su daugumą netgi palaikau. Yra tik tai keletas, su kuriais... Nebuvo tokie geri santykiai, tai su jais tiesiog nei aš, nei jie nori ryšio, bet kas liečia pirmus trenerius, kas liečia ir vėliau, ten su to pačiu plazai iki šiol pabendravom, tad jo. Aš stengiu su visais gerus ryšius palaikyti. Bet ir tai yra tas ryšys, kad pasirašot žinutę, treneris jums dar kažką patarė gal? Ne. Ne. Nafika, ne. Ne, iš tikrųjų, nes... visą laiką visų trenerių skiria sistemos, tai tu turi klausyti to trenerio, kuris tavo tuo metu yra. Kokie yra aukštų žmonių pliusai, minusai? Pavyzdžiui, jeigu nebūtumėt kašiorai, norėtumėt būti tokio ūgio? Ar norėtumėt visgi normalus būti kaip aš? Tokio normalus dėjimą. Trūkumai, tai dažniausiai drabužių pirkime, avalinės gal. Ir staktose. Ne, bet čia įprantama, žinai. O pas jūs, jums klubas davė būtus, ne? Nu, kur gyvena dabar, tai. Milane? Jums paaukštintas biškis taktas, ar gyvenat tuose itališkose butuose? Ne, viskas gerai pas manęs, tai. Bet, saky, kondišiną neturi. Ja, kas yra didelė problema. Ja. Tai nėra viskas gerai. Kodėl kondišiną tau negali statyti? Neįsirašiai kontraktą? Ne. Ir nepagalvoji gal. Klausia manęs bus per pertrauką dainininkė. Manas ir manęs klausė, ar sako, tu jaudinės prieš išeidamas dar šnekėt, nes taip, prieš dainavimą vienoks jau dalis, prieš šnekėjimą kitoks, tai aš jūs noriu paklausti, ar jūs dar jaudinatės prieš kada šiaip labiausiai, ar prieš baudas mesdami, ar prieš varžybas ir jau išeinat į varžybas ir viskas nukrenta? Ne, dažniausiai prieš varžybas tikrai tas jau dalis yra, bet, pavyzdžiui, aš turiu rutiną ir turiu tokių N prisigalvojęs dalykų, kuriuos atlieku, pavyzdžiui, kurį pirmą batą užsimauti, kurį pirmą užsirišti, tada išeidamas į aikštelę turiu būtinai įkasti į treningą, kurį nusijemu. Tiesiog, kad nusimti tas mintis. Aha. Kas liečia baudas, tai turbūt priklauso, kaip tuo metu aikštelė jautiesi, jeigu prieš tai prameti kokias 3 baudas, tai tada eini ir galvoji. Nafik, bet... Kažkokį reikia nusimaut batus ir iš naujo užsimaut.
O ten darai tuos dievui dėkoji, žegnojas, nu, kri religinius kanalus. Ne, aš darai? Toks esu ne 100%, bet esu ganėtinai tikintis, einu kartais į bažnyčią ir viską, tai prieš varžybas visą laiką aš prieš pristatymą sukalbu maldą jo. Bet čia irgi vienas yra tokių dalykų, kur nukreipia tavo mintis. Jei aš per 2 metus domų nebuvau, tai koks aš tikintis, ne? Ne, bet šiaip tai. Gerai. Jūs krepšininkai žiūri dažnai video, ne? Analizuoja, nu, analizuoja, kaip sužaidai varžybas, ta prasme, praeisės. Ir yra jum nejaukų žiūrėti save. Pavyzdžiui, kaip kai kurie nežiūri filmų su savim, nes, nu, jis tiesiog į save žiūrėti nemalonu. Yra kažkoram taip, kad žiūri ir galvoji, ką aš darau, blėt, šitam video. Ar yra, yra, nes dažniausiai, kai žiūri video, tai dažniausiai būna, kad treneris rodo blogus epizodus ir gauni gerokai velnių. Tai jeigu pamatai jau kažkokią ataką, kur sugrybavai, tai labai nemalonu. Jeigu rodytų geras... Tai, baro treneris tai, prie visų. Baro. Reikia nu, kampai pas tavę. Dabar šis treneris tai nebarė, mes beveik nežiedam video, nes kai kurie komandos draugai labai nemėgdavo žiūrėti, atsikalbinėdavo, tai treneriai nusprendė tiesiog nerodyt. Nu, taip įdomiai buvo. O ankstesni treneriai, jo, tikrai duodavo velnių gerokai. Gerokai. Esam su pavyzdžiui, Plaza vieną kartą... Žaidėm su SK ir pralašėm gal 20 taškų, jam labai nepatikdavo labai daug taškų pralašėmėti, vis laik sakydavo, kad turi kovo, tai baigėm vakarienę apie 12 ir iki 4 ryto žiūrėjom tom vakarienės kambarį video ir net neįleido tų žmonių, kurie norėjo lėkštės susirinkti, tai sėdėjom ir po to kitą rytą 8 skridinėjom, tai jo, tokių atvejų būna. O tai čia toks nemaloniausia dalis krepšinio, ar kokia šiaip nemaloniausia dalis būti krepšininku? Manau, pralaimėjimai ir... Blogos varžybos irgi nėra faina ir tos mintis po varžybų, kai negali... Tai psichologiniai dalykai, jo, o ten kelionės, ten nuo šeimos... Čia irgi aspektas, jo, aspektas ir vis tiek tas darbas toks yra, kad tu daug keliauji ir būni ir be to šeimos dažnai ir... Aš sakyčiau, nemaloniausiais traumos, nes tu vis tiek galvoji apie ateitį, planuoji, galų galiai yra nuo to priklauso gyvenimas, uždarbis ir panašiai. Ir jeigu tiesiog gali rytoj nueiti treniruotę, kažkokį gauti rimtą traumą ir gyvenime nebežaisti. Čia yra tokia nemaloniausia tas toks laikinumas. Arba kai kontraktas baigės, galvoji, kur toliau žais. Nu, galvoji. Daug žmonių įdomu, gal Žalgirį žais. Buvo daug klausimų. Yra vilčių, kad Žalgirį kitą sezoną žais. Dabar sunkiau, iš tikrųjų. Na, vedėm kalbas, kai dar nebuvo pasibaigęs sezonas, aš norėjau šiek tiek ilgiau palaukti, bet natūralu, kad komanda nori susikomplektuoti kuo anksčiau ir tad pats skaičiau vakar, jis tiek Roberto Jevtoka interviu, sakė, kad tas klausimas kol kas uždarytas, bet aš manau, kad ateityje, jeigu ne kitą sezoną, tai anksčiau viskas bus gerai. Mindaugai, jeigu šiandien gerai pasirodys, aš manau, visus durys tavo atidarytas. Jeigu gerai pašnekės. Tikiuosi. Kaip galvojate, ploštumėt dabartinį Michael Jordaną vienas ant vieno? Manau, kad be šansų. A ne, jam 5-6 metai, man atrodo. Žinau, bet aš manau, kad tikrai būtų žiauriai sunku. Artūrai, tu aploštum Michael'ą? Šitoj stadijoje, kur dabar esu, tai ne. Bet jeigu iš ryto pasitreniravęs pamėtis, biškį gal aploštum? Galbūt, bet ne vien ant masės paimčiau, bet... Atsistumtum. Matėt filmą tas Like Mike, kur bičiukas kėdus gavo ir pradėjo lošti kaip NBA žvaigždė. Ką jūs padarytumėt dėl tokių kėdų? Kad galėtumėt metus ten 9% taiklumų mėtyt, dėliot nuo baudų. Kokie variantai yra, ką galima padaryti? Šeimą paukotum dėl to? Ne. Gerai, maladėt, nesuklopai ties šitą klausimą. Gerai, pusę lemo duotum už toks kėdų. Daugiau netgi. Nu, tu sužaistum sezoną. Kokį. Gerai, tada jeigu paskutinis turėtų būti sezonas tavo kariai, ar loši šitą sezoną ir daugiau nebegali lošti? Ne, o koks tikslas tada? Nu gerai, kada tavo kontraktas baigėsi? Po poros metų. Po poros. Tai metai dar po kontrakto galėtum? Ne. Ne. Tai ar žodžiu, arba var iki kiam, arba... O iki kiek tu, ar tu galvoji žaisti šiaip ką čia? Nežinau, kol teiks malonumą. Tai dar porą metų. Matu, kur ar man... Bet gudas geras derybininkas, su kai pusę lemo duotum tas daugiau.
Tai aš šiandien suderės, kad jis man 100 štukų mokėtų šiknos valium. Jis pats norės man daugiau mokėti. Pasakytum, pam, ne, daugiau. Šventį į gimtajimą ar turiu knesenę, ne, prieš savaitę? Knesenę. Sveikinimai, turi dovaną kaip tik tau. Ačiū. Iš Milano, Pederaskė. Žinok, žiūri, gera. Pats nešiuojau. Birželį 19 gimtainis, ar ne, jeigu neklyst. Aš parinkau žmonių, žymių žmonių Lietuvą ir pasaulį, kurie gimė tą dieną ir atsakyk, su kuo norėtum iš jų bendrą balį švesti. Okay. Labiausiai. Zita Kelmickaitė, Andris Rožickas, Džiugas Taurusaitis, Evander Holyfield boksininkas, John Lithgow aktorius, Trey Parker iš South Parko ir Vincas Krevė Mickevičius. Su kuriuo norėtum išsinuomot pirtelę, blėt, atsidaryt bonkę. Čia 100% atsakymas Džiugas Eurusaitis. Džiugas, aš irgi jaučiu. Nors man dar Kelmickaitė atrodo tokį zaibyt. Tavis irgi nepamiršim, Mindaugai, tu gimėjai spalį 19. Blėt. Sumaišiu. Čia spalį 19 šitie gimė žmonės. Dabar tu Kuzminskai atsakyk. Tu Kuzminskai atsakyk, o tau visai kiti žmonės bus. Sar, ne tai lūtė. Iš naujo pasakyt, Mindė. Ar atsimė? Ne, tai man išvardin gudo žmonės. Davai, davai, tada jau taip darom. Balys Dvarionus, kompozitorius. Zos Aldana, aktorė, avatarė, kur vaidina pagrindinė. Dirkas Novickis. Macklemore ar Boris Johnsonas, britas? Nu, aš gal, jeigu baliukas, tai geriau lietuviškai bendraut. Jo, nes aš galvau su Novickiu norėtumėt švest bendraut. Ja, jeigu taip atsakyt, taip žinai, banarai, bet balio, vat nežinau. Nežinau, ar jis labai taip tai balio. Tai su baliu Dvarionu norėtumėt. Manau, kad su jo būtų gerai. Gerai, muzikos būtų, ne? Šiaip klausimas yra, kodėl jūs tą šūdiną muziką klausot ir stories darot kartu? Bet netgi yra, ir turiu tiksliau klausimą kitokį. Jeigu jums duoda NBA kontraktą, ta pati komanda, jum abiem kontraktą žaidžiat, būnat komandos draugai, bet negalit važiuoti pusyčių šudinos muzikos ir story kelt. Ar imtumėt NBA kontraktą? Bet aš noriu paklausti tavęs dabar. O kodėl jinai yra šudina? Blėt. Aš žinau, Paulius pribrido noj laidoj pavadindamas tautinį brendą šudina muziką. Šiaip aš šudina, ne mano žodis yra. Šitas klausimas buvo žiūrovas sugalvotas. Tai va mano atsakymą. Bet man ta muzika patinka ir jam patinka, tai... Aš atsimenu, kada su New York'u baigiam kontraktą, baigiam bendradarbiavimą ir tada likau New York'e treniruotis ir tenais buvo žaidėjų asociacijos salė. Ir tenais gali prisijungti mobilų ir užsileisti muziką, kokią nori. Ir aš... Nu, tuo metu buvau vieną salę ir užsidėjau tiesiog YouTube tų lietuviškų ir, žinai, eina tenais rotacija. Tai irgi buvo tenais daina ten lietuvaičių, tautinio brendo ir panašiai. Ir atsimenu, kažkokie žaidėjai kiti įeina ir jie taip žiūri. Sako, ką tu čia klausai? Ja. Ir ką tu galėjai atsakyti tą klausimą? Sakau, vo. Sakai, čia lietuvių... Tu supranti, kad tu labai blogai Lietuvą reprezentuoji. Jeigu jie galvoja, čia yra top lietuviška muzika. O kokia tau yra top lietuviška muzika? Manaz. Ir, ką žinau, daug yra. O jūs klausot iš tų populiaresnių? Džiazų? Klausot džiazų, pavyzdžiui? Klausom, bet pavyzdžiui, nu, jeigu tu klausytum mašiną ir reikėtų padainuoti ir tai pasifilmuoti su sugudu, tai nu, neskambėtų. Tik pasilinkti. Gerai, turim antroj daly labai daug klausimų, nes ir Basket News daug žmonių uždavinėjom klausimus. Ir per slaido, tarp kitko, uždavinėkit klausimus, per slaido dalį jų paklausim. Ir aš dar turiu klausimų tokių, kurie, nu, nėra logiški, durnitie, žinai, bet kai kurios daug smagiau atsakinės negu iš tos gyvenimiškus. Bet dar prieš einant norėčiau pažaisti vieną žaidimą su šiukšlėdėžė. Mantukai, jeigu gali išnešk,
Kaip pavyzdžiui, sėdit namie ir šiukšliadėžė kažkur toli padėta, ne? Būna taip, kad tiesiog tingi tait, suglamžot kokį popierį ir metat. Būna. A ne? Nu, negi čia dabar kelsis. Dažnai pataikot šitą? Dažniau negu į kašį? Ar panašus procentas? Nu, žiūrim, kaip toli stovi. Dažnai, bet dabar jaučiu nepataikysim. Pataikysim. Aš noriu pasiūlyti jums žaidimą. Turim 5 šiukšles, mesim kiekvienas po kartą. Aš turiu po 5 klausimus jums, tokie ne visai patogus. Nebijok, nebus apie... turės 5 klausimus, čia kaip tiesa drasa. Tik jeigu nepataikai šiukšliadėžę, turi atsakyti. Sąžiningai, gerai? O jeigu aš pataikau, nusibraukia jūsų tas, ar pataikyti, ar nepataikyti, jūs abudu turit atsakyti. Gerai? Bet jinai nestovės prie tavęs. Ne, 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 mes patrauksim ir stosim už sofas. Okay. Gerai. Paplokit, kol aš čia viskas suruošiu. Turim 5 šiukšles, tai tradicinį popieriaus lapą, graužtuką, nu reik suvalgyti obalį, nes graužtuko, žinai. Turim vandens po butelį ir 3 batarkės. O, geras, pastačiau. 3 batarkės, pradėsim gal nuo batarkių. Imkit po batarkę. Ir gumos. Kur galvojat statyti šiukšliadėžę? Gerai bus čia? Ar toliau pastatyti? Gerai, tai po pirmą klausimą užduosiu prieš metant, kad žinotumėt, ar verta pataikyti ar ne. Gerai, pirmas apšilimui lengvas Kozminskui būtų, jeigu nepataikysi, ne? Turės pasakyti, kuris iš rinktinės ir tavo nemėgstamiausias krepšininkas. Okay. Gerai, o Gudaičiui, ar esi kad nors susinervinęs pažiūrėjęs ir į kūzį ir galvojais, blėt, kaip aš taupysiu nuos vieną kartą. Bet sąžiningai ir kokioj situacijai? Gerai, varyk Gudai pirmas. Gerai, sakys, jau galvok. Ai, jo, nu gali atsakinėti, jo. Jo, esu. Kokia situacija? Buvom išsipykę per vienas varžybos, bet tikrai baisim. Prieš Trentą žaidėm. Man atrodo, jo, ir jis, bet jau taip stipriai, kad nu, eiktų. Buvo. Jaučiu su lietuviu lengviau pykti, nes lietuviškai lengviau pykti, ne angliškai. Tu... You go nahui. Bet sunku nepykti užsienio kalbą. Kad aš ir su lietuviu, ar su amerikiečiu taip pat varau. Jei, Gudas, kai supykstis, jis angliškai maišo su rusiškai, žinai, tai yeah. Būna. O šiaip po gyvenimiškoj stacijai, buity, esat iki to dėje? Ne. Blet, aš prie jūs kaip liliputus atrodo. Ne, jau. Trauksiu. Nu, atsimen klausimą, Mindaugai, kuris, su kurio labiausiai ne... Yeah. Nes nepatinka labiausiai. Nu, lankas, nesiskaito. Mindė. Nežinau, man pirmą mintį šovė, bet čia ne iš dabartinių, buvo Delninkaitis. Mums kažkaip nesuėdavo su laukai su juo per daug. Bet dabar viskas kaip ir gerai. Aš irgi noriu pramesti ją. Davai. Aš atsikalsiu. Namo aikštelė. Aš šiaip seniai gerai mėtų šiukšliadėžę. Jeigu ne ūgis ir nesvoris, aš geras krepšininkas būčiau. Gerai, ką toliau? Po vandens buteliuko, po lapą, po graužtuką. Gerai, imkit po buteliuką. Toliau, antras klausimas. Mindaugai, kuri Lietuvos moteris tavo atrodo seksualiausia? Dabar jau lengvai atsakinėt. Gudaičiai panašus. Jeigu galėtum pasimti vieną moterį į negyvenamą salą, bet ne žmoną ir negiminę, ką pasimtum? Čia gali daug tiltų sudeginti. Nu, meskit. Galit pagalvot. O jūs kodėl babą metat? Meskit bahuriškai iš viršaus. Nes mes ir dar galvoju. Ir aš galvoju. Gal aš pirmas mest. Jeigu aš pataikau, vis tiek turėsit atsakinį. O tau klausimą gal? Nu, žiūrėk, gal išsisuksit iš šito. Geras, pataisim. Nuo lentos. Nu, Artūrai. Gerai, pagalvok. Šiaip jūs bent vieną galėtumėt pataikyti, žinai, dėl. Gal jums patraukti biškarčiau, nes žiūrit, nelabai jums sekas.
kažkoro mėtit. Kokią moterį į negyvenamą stalą? Jo, į negyvenamą stalą kokią moterį, o tu kokią seksualiausią Lietuvos moteris, iš kurios jaučiu žinutę gausi po šitų paskelbėjimų. Paimčiau savo darbų mokytoją buvusią. Kodėl? Nes... Ne. Kokia pavardė atsimeni? Palaukit. O jį gali būt, kad jis dabar žiūri... Taip ir galvau, kad man pasimt. Buvo tarp jūsų. Ne, taip ne. Bet jis gal man pagamintų tenka nors. Ai. To negimanoma į salai. Ai, tai jums darė tos maistus. O iš medžio, nedroži iš medžio? Iš medžio, ką nors nudroštų gal. O jinai, tai jums moteris dėstė drožybą? Pas manęs padroštų, keista. Nu, man daugėlį neišsisuks, žinok. Aš galau, kad gudas ima, nes graži, būčiau sakęs irgi darbų mokyti, bet jeigu ima, kad medį dražinėtų, tai... Aš tau pridėsiu žinoma Lietuvos moteris, kuri tau atrodo seksualiausia. Negali būt mama. Nes žinau, kad nori išsisukti. Aš stovėsim kiek reiks, žinok. Aš tai niekur neskubu. Gerai. Aš iš tikrųjų atsimenu, kada buvau dar jaunas ir... Būdavo NBL šokėjas, tokia buvo lyga. Aš žinau. Ir tenai šoko... Šokėjas. Jo, šoko Roberto Javtoko žmona, Vilma Javtokienė. Aš žinau. Tai man tada buvo pasakišai graži moteris ir sakyčiau, jeigu tu sakai moterį vardinti, man jinai tikrai, kaip turint tokią gražią šeimą, jinai. Tai dabar suprant, dėl ko su Žalgiriu nesudirame. Suprantu, kodėl Žalgirio klausimus uždaryti jau. Nu gerai, gerai. Gerai įsisukai, gražiai pagyriai draugo žmoną. Važiuojant toliau, ne? Gerai, kur yra... Obolys. Imam pala, po lapą gal. Suglamžykit po lapą. Čia prieš vėją gaunas. Tai labiau suglamžyk. Gerai, trečias klausimas. Jeigu nepataikai mindę, pasakai iš visų, nes dabar biški influenceris tapai, ne? Matau, su ką šia kamaliu stoja, banką reklamuoja. Jo, iš visų tavo reklamuojam brandų, kuris pats tau neįdomiausias. Tai su remėjais biški sudegins tilt. Sakė, nieko neklausti apie. Gerai, o gudaičių kits. Važiuoji mašiną po kairę, esi kevirs, po dešinę domaitį, sustabdyti neįmanom, per kurį važiuoji. Jau geriau pataikė, gudai. O, maladies, paladar. Dar aš gal čia kortus pamaišysiu biški. Aš per arti kažkaip biški. Nu gerai, bet atsiminkit, kad aš iš to paties atstumomės. Jeigu tu įmeti mums ir reiks vis tiek atsakyti, ne? Teik, pasaulyje. Aš noriu, kad pataikytum vien dėl gudo. Ble, davai, palaikymą, biški, nes... Ne, nestumkit manis tik tai. Ble. Gerai, ketvirtas lygiai tas pats klausimas. Ne, gerai. Gerbiu žaidimą, išsisukai, Artūrai. Gerai, ketvirtas, obolį ar pakramtoškę metam? Obolį. Davai, nugraužkit, kad būtų graužtukas. Tada kramtoškė. Vis tiek reiks nugraužti. Remėjai, oboliai mūsų. Aš tikiuosi, kad tas vanduo čia nuplauti jie yra. Negarantuoju, kad čia nuo krano vanduo, bet... Bertulio ūkis. Ferma atsidarsi. Gerai, ketvirtas klausimas. Indaugai, ar esi išsisukęs nuo įstatymo pažeidimo vien dėl to, kad esi žymus? Jo. Tai turėsi papasakoti tada, jeigu nepataikys. Mes seriau nebe. O gudaičiui ar kūzė yra tiek prisigėris, kad reikėjo jo garbą nuslaikyti? Ne. Nu gal pagalvokit. Čia tokie lengvesni.
Varyk, varyk. Maladėt, maladėt. Kaip šakas. Nu, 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 gerai. Nu, dar aš vieną prametu. Palaikyk gal, berniuk. Fotkina jisai. Gerai. Zaibys. Va, imkit po kramtoškį ir galvokit, atsakom. Gali išsimt pats. Man laida vestriai. Nu, Mindaugėlį, papasakau tą istoriją, kur tu įstatymą pabėgai, nes garbanas atpažino tavo. Čia Lietuvoj buvo ar užsienį? Na, tai geriau apie užsienį papasakosiu. Papasakau. Ne, buvo kažkada Malagoje sustabdė policija už tai, kad kalbėjau telefonu. Bet ir aš įpratęs dažniausiai tartis. Žinai, ir sustabdė, ir aš taip sakau, gal norit į varžybas. Ir jie pradžiai taip, nu, nekaip reagavo, bet po to pradėjom kalbėti, kad čia žaidžiu, taip toliau ir panašiai. Ir išsisukau su biletais į varžybas su Barcelona. Tai čia. O tai pažino, kad kašioras? Ar tu ne, pats, kad futbolininkas. Ar tu pasakai, kad žinokit, aš kašioras, tai Lietuvoj paprastai išsisuku. Čia mano tėtis iš tikrųjų labai mėgsta girtis, kad žaidžiu krepšinį ir panašiai. Aha. Tam pavyzdžiui, būnam, na, eina tenais, aš nuomuoju, pavyzdžiui, butą ir tėtis nueina išnuomuoti. Ir kiek jis ateina ir vis laik naujais nuomininkai, vis laik sako, žinai, Mindaugai, rašausi sutartį, parašau Vladas Kuzminskas ir sako, tai jūs turbūt tėtis. Ir jam vis laik jis mėgsta pasigirdę, po to bando sakyti, kad tipo, nu, atpažino jį. Tai va, taip. Mano mama irgi, nežinau, ko jai, blėt, girti, bet jinai irgi mėgėjai pasigirti, dirbu regitrai ir pas ją užrašyta, nu, man atrodo, vardas pavardė, Diana Katlerinė, panežiūrė, regitrai, tai ją, nu, paneveži, dažnai paklausi jos, tai čia, tipo, to Katlerio, to Katlerio, nu, aš tai tevam faino visi. Ja, panašiai. Tai va, ar turiukai, ar laikiai Mindas garbanas, kai jis vėmė? Ne, nebuvo tokio atveju. Žinau, labai, labai paprastai atsakyti, nes... O jis tai ir alkoholio nevartoja, bet pavartojat kažkiek ne sezono metu, ne? Supranti, jisai kaip tik yra atsparus alkoholiui, todėl taip ir yra. Kiek jis geria, atrodo jam... Ne, per vieną galą išeinu, per kitą įeinu, kaip tam sako. Gerai, tai dabar papenktą. Mindaugus turėsi atsakyti, kiek dažnai per savaitę porno žiūri. Nes dabar dažniau jaučiu žiūri. O Gudaitis turės sakyti, kokio blėt bybio tu į rytą išėjai. Pabaigai, po vieną. Ne, varau pirmą. Jo, gumą reiktų mesti. Reikėjo porą įsidėti. Aš įsidėjau, bet tą pasiliksiu. Pala, man reikia. Pala. Aš noriu lygiom. Steisim. Pataikiau. Ne. Mes šį vaizdą medžiagą turim, tai žiniam. Na, paversbiškai. Blė, tavo kulokus. Kiek palangoji tą kriaušį išjungi? Kiek? Telpa į triženklius, kaip? Nelaužau rankų. Nelaužau. Blė, mat, laukiniam vakarų salonį vis ten sulaužytum. Tarp kitko, kai buvau 16 laukinių vakarų salonį, prisipažinau Džordanai Butkutei meilę. Tai sen, kodėl salą jos neimai? Ką? A. Nes nemoka drožinėti. Net Gudaitis, maladėt. Patinkama. Nu, Gudaitis, mes tu pagalvoji, Mindė, diplomatišką atsakymą. Aš parodysiu, kaip reikia. Jo, bet sunkiausia dalis, kad kišmėti kažkiek prilimpa prie piršto, ne? Ir... Aš šiaip... Taip ar taip, be šansų buvo. Aš minusą viskus nutiečiau. Nu, pabaigai pasatsakom į klausimus ir einam į pertrauką. Kuris pirmas norit? Dabar, kai atrodo, aš lietuvių moktų ir pakviečiau du, kurie neskaitė knygos ir turi papasakot, kas knygoje rašom. Mindaugėlį, tu pradėsi. Primink klausimą.
Kiek kartų per savaitę porno žiūri? Žinau. Ne, čia atviru būtų sunku, tai... Aš galiu pirmas pasakyti. Uždrausta Italijoje. Ne, ne. Sen, čia ne Dubais. Man nepasako. Tai va, kodėl tu tą programėlę turi, kur keičia šalį? Jis kinišką Facebooką parsisintas. Žinau, Mindaugėlį, kad nenorėjai atsakinė. Neatsakinėsi, ne? Ne, nu tai ką. Pasakyk bet kokį tada, sakyk, nu, nežiūri. Galim gal prisėsmės, bus jaukiau. Jo, jo. Ne, aš matai, aš iš tikrųjų, aš vaizduotę gerą turiu, tai. Tai tau nėra reikalą, ne? Ne. Gerai, šaunuolis. Artūrai, atsimeni klausimą? Jo, aš puikiai. Atsakysiu. Gudas į mano klausimą nori atsakyti, man atrodo. Jo, yra, buvo, o turiu progą dabar atsakyti atvirai visiems. Nes nu, visokių buvo tokių parašymų ar pasakymų, kas ir kaip, bet aš juos nereaguodavau. Bet tiesiog būdavo, buvo tais metais įvykęs konfliktas klube su manim ir kai kuriais treneriais, stafo žmonėm. Ir aš nebemačiau kaip ir išeities likti. Aš aišku galėjau. Bet man atrodė, kad yra tai teisingiausia ir aš nenorėjau dar išvažiuoti iš Lietuvos. Ir turėjau tik tai vieną galimybę eiti į tą klubą, kurį nuėjau ir tai pasirinkau. O jeigu vis tiek gal karjera dar kažkada pasuks į Lietuvą, nu gal į karjeras pabaigą, labiau Žalgirį rytę norėtum dar palošti? Žalgirį. Šuvalgirį. Gerai, aš manau labai labai gerą dalį pirmą turėjom, ne tik kaip su krepšininkais, bet apskritai buvo visai faina, ne? Ebra. Kašiorai visai atsaigi žmonės. Ką, dėkui Hebrytės, susitiksim dar antroje dalyje, mes kartu varom. Ačiū jum, Perikūras ir po 15-20 minučių pasimatom čia. Dėkui. Festivalis Galapagai pristato IMDDB, Tommy Cash, Jazzu, JG Syndikatas, Lilas ir Inominė, Daddy Was a Milkman ir kiti. Liepos 26-27 dienomis Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų. Tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo – Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi – daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Home is like my heart.
rytas. Aš žinau, brangiai, kad jūs čia taip labai daug dėmesio negaunat per tos pokalbius. Tai labai kažkaip tai norėjosi taip, kad mes vieni su kitais susipažintume, mes taip visą laiką darom per savo koncertus. Dabar labai norėčiau jūsų prašyti, kad jūs atsisuktumėte į savo kaimyną, kuris yra už jūsų nugaros. Labai labai prašyčiau visų. Ir palinkėtumėt jam gerą vakarą, žodžiu, susipažintumėt su juo. Nu tai visiems bus smagiau. Ir dabar kūrinėlis apie krentančias žvaigždes. Come on, heaven people. Finally, there's an ocean in these words that you'll never see, that you'll never feel, my friend. Lightness came across your city street. Now you let them know you're singing like a stone. Oh, my lover, I'm the asset of his love. You remember that you cursed me again. Oh, my friend, please, yet you understand that your courage that you own will destroy you. I'm never gonna shine like a falling star. This is how you really love. This is how you really stay. Kūrinėlis bus lietuviškas, turbūt vienintelis, galima sakyti, iš Manazo kūrybos. Aš nežinau, ką padarėjai.
Come on.
šokti, tai teks sėdės visą naktį čia. Visi šokam, jau visi pasiruošę. Nematau jūsų rankų, nematau jūsų rankų. Rankų miškas Kaunas. Kaunas, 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 Kaunas. Ir vienas, du, trys. Homie, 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 yeah. I wanna see the sunshine. Sveikinant apie 7 laukus. Čia jums nieko nereikės daryti, galite tiesiog žiūrėti.
festivalis Galapagai pristato IMDb, Tommy Cash, Jazzu, JG Syndikatas, Lilas ir Inominė, Daddy Was a Milkman ir kiti. Liepos 26-27 dienomis Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi. Daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu sau? Kai gali pasirašyti po visko, kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas sau. Sveiki, sveiki. Nu, apšilat biški. Ką? Patiko pirmą dalį jums? Gerai. Baigiam pirmą dalį, atsimenat ko? Žaidimų. Baigiam. Antrą dalį norėčiau pradėti irgi mini žaidimų ir tada pereisim prie žiūrovų klausimų. Gerai, tinka. Mes... Pavyzdžiui, visi labai... Žinai, ko žmonės labiausiai pavydi krepšininkam? Kaip tau atrodo? Paprasti žmonės, va tokie kaip aš, prie plūgo. Žinai, ko krepšininkam labiausiai pavydim? Žinomumo gal? Ne, plėt. ne, aš paprastai ne apie tave kalbu. Ai, nu gerai. Mes šito pavydim to, bet... Nu va. Matikam daugiausiai ploja, tai prieš pasikalbėjom. Ne, aš tai manau žmonų pavydim. Nes visgi krepšininkai susirenka gražiausius žmonus. Žmonų, ne? Jo. Nemanai? Kadait. Kokią dar specialybę gaunu geresnis moteris už kašiors Lietuvoje? Nežinau, dabar išklausiai. Na gerai, gudaičiu reikis nuvažiuot. Jisai kaip per kašį atšalai biškia, ne, to reikia sušilt vėl, jisai važiuos. Pažaidžiam žaidimą, ar čia ir krepšininko žmona, ar ne krepšininko žmona. Gerai, trumpai, kelios fotkytas, pažaisim. Gerai, galim pradėti. Ar čia ir krepšininko žmona? Panas žino, ne? Aš manau, kad čia kažkokia iš užsienio. Nu, jinai iš užsienio, jo. Nu, aš manau, kad ne. Ne kašioro žmona? Jūs Kardashian'u nežiūrit šiaip? Nežiūrit keeping up with Kardashian's. O gerai, su ko jinai yra tada? Su Tristan Thompson. Ar čia tas, kur išdavinėja? Jo, du kartus išdavė. Tai dar yra? Tai tu ar nežinai, kiek... Jis yra dar su jo, jo. Šiaip jinai su keturiais krepšininkais susitikinėjo. Aš įsivaizduoju, kad kašiorai, va tas, jeigu susitikai su vienu kašioru, visada susitikinėjai vien tik su kašiorais. Bet tu sakėjai, kiek išdavė kartu? Du kartus. O kiek tu dar nežinai? Aš dar dviejų turbūt. Kaip man tėtė sako, tu nežinai, kiek broliukų ir sesu čia bėgioja. Kiek tu išdavai? Nei kartą. Gudas jau per daug išyla, man atrodo. Tu atsiriš, tėvo bairiai vis išlis, vakuot pradės. Gerai, ar žinot, čia kažkoro žmona ar čia, ne? Čia kairi žmona? Ne? Ne. Mindaugai? Ne. Ne kažkoro žmona? Ne kažkoro žmona. Čia yra Lebrono Jameso žmona. Tai kašioras. Nežinot, ne? Nes kažkaip žmonom nesidomi. Darbų mokytojas jums labiau domina, negu kad tik tai aftoka žmona pati domina. Gerai, važiuojam toliau, kol kas prastai sekasi. Ar čia kašioro žmona ar ne? Čia nebent bankrutavusio kašioro žmona. Baltarusiško žmona, ne? Kur už Minsko traktorį loš. Kaip galvojat, kašioro žmona, ne? Nu, jeigu du buvo taip, tai dabar jau ne, gal. Čia yra Kirilenko žmona. Ja. Žmona, na, tai ne visada išvaizdas svarbiausia. Ne formui. Ne formui, ne. Nu, aš parinkau gal ne tokią gražią. Gerai, toliau važiuojam. Šitą tai žinom.
Graži moteris, ne? Taip, taip. Labai graži. Nepykstat ant Šaro, kad tiek Lietuvoje gražių moterų graikę paėmė. Iš žmonos. Na, jo nelabai mano apykt, ne. Aišku. Gerai, toliau varam. Kaip galvojat? Tai paskaitysiu. Neblogai atrodo, ne? Neskaityk, nu, blėt. Sustikčiavai. Kašioro, ne kašioro žmon? Ne. Juškevičių, žinai? Aš tai irgi. Žinai. Ai, jo, jo. Man čia, kai parodė, aš irgi galvojau, kad, bet, nu... Čia... Tai kieno žmona? Žygia? Janavičių. Jo. Ne, nesigaili, kad į salą neimė Janavičių žmona. Kažkaip Janavičių, plema, gerai. Mes pernai kartu baidariam plaukiam. Tai... Su je ar su Žygiu? Ir su je. Gerai, kita nuotrauka. Nu ne, jau ne. Šitą žinot, lengvus, ne? Čia Viktorija Bekiam, futbolinko žmona. Gerai, dar porą, man atrodo, turim kašiorą ar ne kašiorą. Man jėkingiausia, kaip yra apkirpti šitą nuotrauką. kaip apkirpto nuotrauką. Mindė, tu gal žinai. Nebe. Nors nežinau, jūs dabar žinai. Gerai, ką Gudaitis galvoja? Šitą kašiorą žmoną, ar ne? Matyta, ne, kažkur? Arba galvoju, kur man, blėt, matyta? Ar baidarės plaukiam? Ar... Bernai, užskaitot šitą klausimą? Gerai, nežinau, aš tai rezultatą neskaičiau, bet prastai sekė su kašiorų žmonom. Gerai, einam, kadangi mus paremė Basket News, tai duosim jiem keletą klausimų atsakyti. Lukas Jankevičius klausė Mindaugo. Mindaugo, jeigu galėtum pasirinkti NBA komandą, kurioje galėtum žaisti, tai kokia jį būtų ir tavo svajonė NBA startinis penketukas. Tai startinį penketuką, aš manau, būtų galite atsakyti, o kokioje tu Mindaugai norėtum žaisti komandą NBA. Greičiausiai San Antonijos Spurs, vis tiek toks artimiausias Europoje krepšinis. Ir tiek, čia toks banalus gan atsakymas. Šiaip ir New York'e buvo žiauriai smagu. Tenais visai kitokia atmosfera, žiūrovų vis laik pilna salė, nors nesvarbu, kaip tau sekasi. Tai sakyčiau, tas dvi komandas turbūt. O New York'as pats patiko gyventi? Jo, patiko pagyventi šiek tiek smagu, bet jeigu ilgesniam laikui, tai ne, tikrai nesgyvenčiau. Tai svajonė, jeigu rinktumėt svajonių penketą NBA, tarkim iš dabar žaidžiančių, ką pasimtumėt, jeigu būtumėt treneriai? Čia tokia realistinė ar tiesiog geriausių savo išvarytų? Savo, jo. Nu kaip, jeigu fanas būtum, už ką balsuotum? Aš pirmą imčiau Antetokumpo. Pirmą? Ta prasme, pirmą, man geriausias žaidėjas. Paskui, ką žinau, ant centro eitų... Vladė Divacas. Ką centrą statytum? Nežinau. Gerai. Tai tavo penkiats iš Antetokumpo. Elikai turi Antetokumpo, gali lošti Clippers su lygia žaidėjai ir bus gerai. Aš nežinau, aš imčiau iš istorijos. Tai pirmą imčiau Stocktoną. Sakė, iš dabartinių. Aš pakeičiau klausimą. Stocktoną, antrų Jordaną, trečių Lebroną, penktų imčiau Šaką, o ketvirtų Porzingį. Porzingį dėl nuotikos, žinai. Labai tvirtas, jo. Nu, tai kitą pasigerą. O jeigu, pavyzdžiui, man įdomu, jeigu sudarinėtumėt iš Lietuvos pramogų pasaulio žmonių, neimant sportininkų, tarkim, jums dabar, jūs esate treneriai, turit surinkti komandą iš 5 prieš 5, nugalėtojai atitenka 100 tūkstančių eurų. Jums. Ką imtumėt į savo penketuką? Aš pasakysiu. Lavrinovičiai abu, nes jie jau pramogų, manau, pasaulio yra. Nu, ble, šiaip... Geras išsakymas, gerai. Jau du yra. Jau du yra. Paskui paimčiau Montvydą, nes yra žaidęs, kažkiek girdėjau. Aha, šoka gerai. Cololo ant penkto. Ane. Pacentruoto, ne? Bet jis dabar svorio numets. Jį pastumdyt lengva būtų dabar. Ir paskutinis. Tave paimčiau, kad linksma būtų visiems. Gerai, ačiū Artūrai. Maladės. Mindė, pabandyk manis nepaimdavo. Manau, 100 000 motivacijos pakankamai pas tės būtų. Jo, bet aš nelaimėčiau tau 100 000.
Gerai. Nu, aš jeigu jisai ima Lavrinovičius, tai aš penktų tada Einikį, nes ir įgaunas pramogų pasaulio. Oi, jisai yra pramogų virtinė, blė. Pandoro skrinė, atidarai ir pramogas pasipila. Jisai ir kaip tas aparatas, kur kapeikus mėti vis skirtingą dainą, blė. Tada, skirtingą kapeikus, skirtingą dainą. Tada prieš Stololo tai statyčiau turbūt Merūną, kai būna geroj formai, kur kada dainuoja gerai. Žinai, kad atsilaikytų, tada... Vidas Bareikis, vien dėl energijos, prisuktas visą laiką atrodo. Jo, Vidas, jisai atloštų be keitimo visas varžybas, tikrai. Ja, žiūrėtų, ne. Padarytų dar, ir dar jisai atloštų du kėlinius, per pertrauką konsą padarytų ir dar užbaigtų trečią, ketvirtą, be keitimo. Tai vat, vien dėl to jį ir tada paimčiau Mindaugą Stasiulį komandą dėl nuotaikos. Stasiulį dėl nuotaiko. Nes, gerai, gerai. Nes... Ne, tai gerai, visas normaliai. O jeigu jisai ima tave į komandą, tai aš Jankevičiu. Gerai. Nu gerai, blėt, įdomu pasidarė dabar. Tai dabar gal man tai laimėtumėm? Aš dabar jau seniai įmešiu 6 taškus tikrai, jeigu iki 11 loštumėm. Gerai, aš susisieksiu su visais ir pasiūlysiu 5-5. O 100 štukų labdarai ar pats pasidalinam? Tai tie 5 su mes po 20. Gerai, aš padalinsiu. Būkite. Ieva klausė, kokie buvo jūsų pirmieji automobiliai ir ar būdami užsienyje nepasilgstat namų Lietuvoje, toks moteriškas klausimas. Koks pirmas automobilis ir ar nepasilgstat namų? Nu, gudai apie automobilį, sakyk. Tai mano pirmas buvo Ford Kuga. Blet, nežinau tokį, žinau. Sorry. Nu, aš nesu fanatas mašinų, bet Ford nesu Kuga. Girdėjus. Ir ar namų pasilgstu, tai jo, labiausiai savo draugų ir savo gimto krašto Klaipėdos. Šaunuolis. O draugai Klaipėdoj gyvena ar po pasaulį išsibarsta tavo? Yra visokių, natūralu. Ir yra kas sėdi. Yra kas prašo pervesti pinigų. Žinai, kartais būna tokių, kai parašytau, kaip tau sekasi ir tu žinai, čia nedraugiškai yra, čia tiesiog jau kažkoks kitas bus klausimas ir tu galvoji, ko jis nori, žinai. Ja. Žiūrėk, blė, dabar tokio šiknuoju atsidūriau, žiauriai gerai, o ta Milainė daug gauni? Tau 100 eurų tikrai nedaug būtų, ne, ar turiu gai? Yra visokių iš tikrųjų ir yra tokių, pavyzdžiui, turėjau tokį pasiūlymą čia gal prieš pusę metų, kai parašė žmogus, sako, aš esu ūkininkas, nenorėtum investuoti, sako, į mano ūkį porą traktorių, ten kombainą ir panašiai. Nu, ką tu gali tokiam pasakyti? Nu, tai gerai, investuok ten. Tau liko 10 metų gerų. Tu, o šiaip turit planą atsidėję, kad ką veiksit 40, kai babkių nebeturėsit? Galvoji šiaip apie investavimą? Nu, Mindy, gal aktualiau. Galvoji kažkur kokią maisto sritį gal investuoja? Ar gerai tvarkai su pinigais ir galvoji, nereikės? Ne, jeigu rimtai, tai kol kas atrodo tvarkingai visai viskas einasi. O tu ant kiek skaičiuoji, kad gyvensi metų? Ant kiek? Ant kiek tu galvoji, kad gyvensi metų? Aš manau, kad ilgai negyvensiu iš tikrųjų. Pas mus giminiai vyrai kažkaip neilgai. Aš dar kaip profesionalus sportininkai irgi neilgai. Aukšti žmonės neilgai. Šiek tiek mėgstu kartais ir šiaip pavakaroti. Tai manau, kad nedaug. Tai... Tai nėra reikalo investuoti. Na, geriausia investuoti į tekylą ir striptizą. Čia, kai dabar sako, aukščiausias akcijas. Čia, kai sako, man užtektų pinigų iki gyvenimo galo, jeigu mirčiau ketvirtadienį. Tai. O Gudaitis galvoja apie... Dar negalvoja jau čia, ne? Ką, investavimo? Jo. Į mašinas? Ne, kiekvienas, manau, kažkiek tai, kuris pradeda uždirbti pinigus, jis tai galvoja, kaip jų neišvaistyti, nes daug... sportininkų yra pavyzdžių, kurie tie iš pramogų pasaulio, kurie prarado viską, tai jeigu rimtai taip atsakant. Gerai, o jeigu aš turėsiu kokią gerą idėją, nu, bet jau kur tik sustapidovai paeis, galima jūs kreiptis ar... Su restorano verslu, taip? Nu, blė, aš apie restorano verslą žinau daugiau negu bet kuris čia jaučiu. Galėčiau kreipti. Nu, tai turėtų būti gerai, vienas nepaėjo, kitas paeis. Nu. Taip yra, su baudom tai būna.
Gerai, toliau einam. Vaidas Čeponis klausė. Žinot, Čeponį? Puikiai. Ilgas klausimas. Nu gerai, pasitengs visą persą. Klausimas abiem oranžinio sviedinio meistrams. Ar galite duoti, ar bent paskolinti po 5 eurus? Nes vasarą man nėra TV transliacijų, todėl tenka badauti. Pažadu kitą sezoną jūs abu nuolat apiberti komplimentais, nepaisant to, kaip jums sėksis žaisti. Čia pirmas klausimas. Duosit po 5 eurus, Čeponį? Drąsiai, jeigu apibers komplimentais, tai... Bet jis negražins tų 5 eurų. Tai aš sakau, duočiau, nesvarbu. Yeah. Ir antras... Gudas už valymą netiek dar duoda tau, tai žinai. O Gudai šiaip skupusis, ar ne? Ne, visiškai. Mėtais pinigais, ne? Nesimėtau, bet negailiu. Ja. Tai nebus abidu man alaus nupirkščiau? Ne, tikrai ne. Ne, po to šeštą ryto nesakys, blėt, džiek, čia po šiam 4 eurus gavos. Pasidalinam, nes man mentus jau kviečia. Nebus taip. Ne, nebus. Gerai. Ir antras klausimas, kokią sporto šaką užsiimsit, kai baigsit krepšininko karjerą? Ačiū. Man žiauriai labai patinka tenisas, lauko tenisas, tai... O gal naini pažiūrėti, Milane gal būna kartais turnyrų porą per metus? Buvau aš Paryžiui kelis kartus nuvažiavęs per savo gyvenimą. Roland Garros? Jo. O, geras. Man yra didelis, nežinau, pasitenkinimo. O pats žaidi? Ne, nežaidžiu, bet norėčiau pradėti ir išmokti. Tu esi gerą servą turėtum. No, didelis. Tai galėtum kaip Karlovič suvaryti vien servais. Aš gal nesidomiu tiek tenisų, bet aš daugiau žaidžiu. Tai irgi tenisas vienareikšmiškai. Ne, kažkaip visi ant teniso. Ir stalo. Ir stalo ir lauką man labai patinka. Ai, tavo gitėtis stalo tenisą lošė. Teniso čempionas, taip. Jo. Ten Šiaulių kraštas gyvien stalo tenisą varė, ne? Nu, gal. Mes Joniškį, kai keliavom aplink Lietuvą su Bartiševičiu, mėgojom Joniškį. Tai mėgojom Šiaurės vartose, man atrodo. Ir antram aukšte buvo įrengta tiesiog muziejai stalo teniso, nes kažkoks, neatsimenu, buvo didmeistris iš Joniškio. Tai ten. Šiaip Šiauliai iš vis daug sporto šakų turi. Regbis pas juos yra vienintelis Lietuvoje egzistuoja, ne? Stalo tenisas, jeigu taip yra. Tada žolės riedulys, man atrodo, irgi yra Šiauliai. Moterų futbolas. Jo. O kodėl Šiauliai, manai, toks yra sportiškas miestas? Nes gal daugiau nėra labai daug veiklos, tai sportuoja. Jo. Šiaulių universitetas, tik tai, tik sportininkas. Mokiausiu 2 metus ten. O ką jūs baigėt, šiaip, baigėt universą? Jo, aš 2 metus mokiaus Šiaulių universitete, kol žaidžiau ten. Ai, sorry, įžytis. Ne, tai neįžytis, čia kaip tik. Ir tada persikėliau studijas į Vytautą Didžiojo, kai atvažiavau į Kauną. Tai visi kašiorą, ne, varo VDU? Nu taip, ir baigiau tenais ekonomiką. O Gudaitis irgi man atrodo kažką. Aš VDU buvau, kol neišvažiavau į užsienį. Ir dar iki dabar mano akademinės atostogos tęsiasi. Galvoji, grįž dar prie mokslo ar jau? Reikės, kaip yra pavyzdžių, kur parodo, kad niekada nėra vėlų. Bet ar būtina baigus karjerą dar eiti? Aš atsimenu gerą istoriją, kai su Lavrinovičiu žaidėm Žalgirį ir gavosi, kad Kšišto pasėdėjo prie manęs autobuse, nu, priešais. Ir aš taip mėgau, jie buvo įstoję kaip tik į universitetą. Ir tenais buvo anatomija, berods ar kažkas, ir aš taip snaudžiu ir mindaugėlį, sako, nu. Sako, a kas yra stemplė? Ir sako, nu, broli, čia, tai, tu. Ai, nu, gerai. Tada vėl užsnaudžiu, mindaugėlį, paskutinis klausimas, sako, nu, sako, a kas yra gomuris? Bet tai tik tai parodo, kad, nu, šaunoliai, kad būdami vis tiek jau pasiekė tiek krepšinį, galų galėjo turinti tvirtą pagrindą, vis tiek ėjo studijuoti ir juos tai galima... Yeah. Aš tai šiaip įsivaizduoju juos kaip mokinis, būtų faina turėti. Nu, net nebijoju. Būt dėsti, o mokytų, o ką namų darbams? Jie tokie kruopštus būtų, žinai, kur ateitų... Kropus. Aišku, atsakymai vienodį jų būtų visada. Vienas na kito nusirašinėtų stupidau. Gerai, einam toliau. Mindaugai, Artūrai, ant kiek Maikui Džeimsui yra pohui? Maikas Džeimsas yra Armani žaidėjas, legionieris, kuris savo naudžiavo biškį. Ant kiek rimtai jam yra pohui viskas? Aš manau, ant kiek jam buvo pohui anam sezone, ant tiek bus ne pohui šiam sezone. Manai? Manau. Manai gavo išikną biškį? Aš manau, kad visai kitas treneris atėjo. Gerai, bus įdomu stebėt.
Tik iš šiaip ar man, kad gali Eurolygoje nuveikti kažką kitais metais? O kodėl ne? Ne, aš nesakau, kad ne, aš tiesiog klausiu. Aš sakiau. Aš irgi. Aš statysiu ten eurų. Ir atvažiuosiu į Milaną žiūrėti. Jeigu aš tai Milane nesubūs, tarp kitko, tai visai smėl noriu atvažiuoti. Prie katedros nuvesiu. Tai jūs net nežinai, kur katedram. Į mišką išlėktumėm, ne? Mėgsti grybauti? Led mėgsti, Artūrai, grybauti, nesakai. Ne tiesiog, ne žodžio prasme mėgsti. Nu tai gerai. Kaune pagrybausim. Gudaitė ir Kuzminskai. Iš širdies, Rytas ar Žalgiris? Aš jau manau atsakiau. Ja, vienareikšmiškai. Aš irgi manau, kad jau atsakym. O, klausimas, kur ir man visai įdomus. Kiek kartų apsilankėt Kadlerio kebabiniai? Aš tikrai nebuvau. Blet, bet ta prasme, aš ne dėl to, kad tikrai nebuvau, nes nenorėjau, bet aš neturėjau galimybės. Nespėjai gal. Ne, dabar sakau, aš irgi norėjau, galvoju, grįšiu, nuvarysiu, bet... Gerai. Man gal turi užsišaldęs? Man kokių? Skaudžiausia buvo kamerai užsišaldęs. Gudas vakoja, tu šaldai viską. Mes galėtumėm betas virtuvėje atidarinę. Man skaudžiausia buvo, aš atsimenu, jau paskutinę savaitę atvažiavom ten fotkintis, nu, uždarimo fotkinimaisi ir... Atvariu, aš ten makaluojas ir sėdi dvi moteris su trim vaikais, pamatė mane, ta moteris ten vaikai klikt pradėjo, sako, blemba, žinok, iš Kauno atvažiavom vien dėl tavo kebabinės ir dar tave pamatėm. Ir davai nusifoti, sako, dabar, kai būsim Vilniai, visada ateisim čia. Ir aš žinau, kad po trijų dienų jau bus užkalti kebabinę, žinai. Neturėjau jėgų pasakyti, neteisit, bre. Nu, gerai. Ar, Kuzė, ar dar palaikai santykį su Carmelo ar Rose? Ne, paskutinį kartą su Carmelo susirašiau, kada buvo čempionatas Europos, 2017, jis man parašė žinutę, o ne, aš manau, kad tiesiog per užimti žmonės. Ką parašė? Nemėgi? Gal žinai, iš kur gaut? Ką parašė? Ne, nieko ten, mandagiai parašė ir tiek. Fotkį atsintą, ne? Kad skolingas priminė. Tu su Carmelo nesain. Kitas tada klausimas. Žinot, kai kiemė vienas, jeigu mėtai į kašę, ir visada įsivaizduoji, 3, 2, 1, ir ten mėti lemiamą. Jums karjerai yra buvo, kad metėt buzzer beaterį? Yra išpuolę. Kad paskutinę sekundę metėt lemiamą metimą. Aš suprantu, ko tu klausi. Gerai, nes iš veido atrodė, kad nesupranti. Jo, man pernai Milane buvo, bet tenais ne metimas buvo dėjimas. Tenais treneris, kaip bebūtų keista, nubraižė gerą derinį. Kur viskas paėjo. Tai buvo ten Zenitas, turbūt jo. Idėjai ar ne idėjai? Idėjai. Italijos lygoje? Mhm. Išplėšė pergalę? Išplėšė. Maldės, mintis. Davė medalį ar sausainį? Ne, nieko. O duoda šiai bonusai, būna kašiai? Prie Romano būdavo. Ką, ūkio banko čekį davė? Sąskaitą atsidaryti? Palūkanas geresnė. O rimtai tai paduodavo kešo, jeigu padarė geresnė? Jo, buvo, atsimenu, vieną kartą žaidėm su Lietuvos Rytu ir atėjo, padėjo vokelį ir sako, Hebra, laimit, įsidalinat. Bet čia gerai, aš manau, motyvacija. Nu, kaip tu atrodo, ar gerai? Gerai, bet ar mokesčius mokėjot na vokelį? Ne, gerai, iš tikrųjų. Ar mokesčius, sakau, mokėjot na vokelį? Gerai buvo. Tai jau atnešdavo po mokesčių sumokėjęs. Nu jo, jis taip, kam du kartus mokėjom. O Artūrai, tau dar nebuvo, ne? Nedarei buzzer beaterio. Kad svarbių metimų, tai... Gal ir buvo, bet tokio, kad paskutinį mešiau, tai neatsimenu. Aš irgi neatsimenu. O, Albertas klausė, kur gyvena Gudaitis? Kuzminskė. Ne Minskė, bet Kuzminskė, supratot?
Supratom, supratom. Gerai, kad paaiškinot. Albertui, jo, linkėjimai Albertui. Kuze, ar NBA suoliukas minkštesnis už europietišką? Minkštesnis. Ta prasme, fiziškai ne, čia rimtai, nu, širdžiai minkštesnis. Nes tenais yra, kai salė, dažniausiai būna kėdės pastatytos žemiau ir uždeda porą paminkštinimų, kad aukščiau sėdėtum, tai tikrai minkštesnis. O Italijoje esu buvęs, tarp kitko, Lietkabelio varžybos su Reggiana, kur iš Kevičs lošia. Ir Italijoje šiaip arenas šūdinas labai, ne, Kašio? Jo. Nėra dar taip, kad kaip aktų salį tą medinį soliuką tokį išneša, kur jeigu vienas atsistoja, tu griūni, tada verties. Nėra tokio, ar biškį sutvarkyti? Ne, soliukų nėra, bet pavyzdžiui, dar Brešijoje pastatė naują salę prieš du metus. Prieš metus turbūt netgi. Ir tualetas yra tas tupimas. A ne? Naujoji salė visiškai tupimas. Ta prasme, o ne visi tualetai yra tupimi. Bet čia tas, kur skylė, žinai? Skylė. Nu taip. Kaip mokyklai, prastesnė, ja. Rajono mokyklai. Taip, taip. Kur yra nupiešta, kur dvi pėdas dėt. Taip, taip, taip. O kaip jūs... Kas keišiausiais, tas visiškai naujas. Bet visą laiką jau atlaiko šitas vietas, nes man tai drebėt pradeda, aš su viena ranka į sieną turiu atsiremti. O jums sportininkam nėra tokios problemas, ane jaučiu? Nu, aš gynybai nelabai geras, tai man ir yra problema per tūbį. Spaudžiu per žemę. Kuzė, ar įkrautum per katlerį? Jo, manau, pavyktų. Štai manau, per visur. Ir per mane, ir už manis, ir po manim. Aš 1.8 m. Peršokat, šiaip, kaip pašokat, klinus virš 1.8 m. būna. Nu, nesu matavęs. Aš žinau, kad aš galiu užšokti ant 1.30 m, tai... O, kiek tu, Artūrai? Nežinau, kas... Tau nešokinėti nereikia, ne? Ne, vertical jump nesimatavot, nei vienas? Kažkada tai, kai buvau tose testose Amerikoje, tai matavo, bet aš tikrai nepamenu, kiek ten ir ko buvo. Vis tiek ten ne centimetrai sako, o man... Tai, inčiais. Inčiais. Tau nieko nereiškia. Nieko. Gerai, dar porą klausimų iš Basket News. Vienas Mindaugui, kokį šampūną naudoji plaukam? Realiai bet kokį, iš tikrųjų. Kokį tuo metu turiu... Ar jeigu pamirštų, tai kokį pasiskolinu? Jokas už 5 eurus naudoju vis tiek. Tai už 5 jau normaliai. Naglas. Aš atsimenu, kai žaidžiau Nikahui, pas mus būdavo duodam pinigų jauniausiam žaidėjam, kad nupirtų. Pavyzdžiui, duodė 30 eurų, kad nueitų nupirt. Ir vienam davėm 30 ir jis atneša 30 litrinių butelių. Ir aš tada nainu į Carrefour parduotuvę ir žiūriu, kad akurat, vienas litras, vienas euras, tai jis paėmė tiesiog tu ir plovėmės ir nu, vakas gavos. Nu, tai. Gerai. Aš manau, tu vienintelis Lietuvoje, kuris gali šitą šukuoseną pull it off, taip, kuriam visai tinka. Atsimenimu, kažkas užfotoshopino mūsų fotkę. Kažkas, man atrodo, pats ten sufotoshopinai. Ne, aš nemoku fotoshopinti. Mantelį, Bertulį, jeigu atrasti, kur man kuzės plaukai užfotoshopinti, man užmes. Gerai, paskutinis klausimas iš Basket News. Karolis Tiškevičius klausia sporto komentatorius. Sveiki, vyrai. Vaidas Čeponis kartą yra pasakęs, nebepilk man už pusvalandžio rungtynėse dirbti. Ar jum taip yra buvę? Pakarto klausimą. Nebepilk man už pusvalandžio varžybos. Jum yra? Jūs esat pasakę kada nors šitą frazę? Kad už pusvalandžio tai ne, bet kad rytoj tai jo. Ir kaip atžaidai? Visada būna, kai būna tokios crazy naktis prieš rungtynės, kartais būna net geriau. Nervus nuima, ne, biški? Nu, kažkas yra to. O prieš paskelbėjams biški šovėt, kad nervus nuimt? Tu man pasakyk. Aš gal jiem pasakyt. Gerai, aš turiu nuo savęs vieną klausimą. Aš dažnai, kai žiūriu varžybas ir treneris rodo derinį, ir atrodo, pusė žaidėjų vapščiai nesprantu, ką treneris šneka, blėt. Žiūri tokiais veidais ir galvoju, blėt, tikrai, jeigu mane išleis, aš nesprasiu, ką daryt. Ar jums tai būna, kur jum rodo treneris derinį, reikia kažką ir jūs nesprantu, kas... Ne, jeigu būni tuo metu tam penkite, kuris turėtų žaisti, viskas okei, okay, bet kartais būna tu kaip atsarginis žiūri, nes žinai, kad filmuoji ir galvoji kartais visai šiek tiek ką kita. Ir tada tai mauto galia sako, ai ne, sako, tavai, kuzį aikštą. Ir tada išeinės, ką darysim, va, nuotrauką. Man nelabai tiktų tą plaukį, ne?
Normaliai, eiktų. Lėtse. Mažai kam tikti tavo plaukai. Pats tą supranti, ne? Gerai, einam biškį dar pirmojo klausimus ir pato eisim prie žiūrovų klausimų. Jeigu galima būtų pakeisti krepšinį vieną taisyklę, ar išmest, ar pridėt, turit kažką, kas jums labai kliūna? Aš gal Europoje palengvinčiau žingsnių taisyklę, nes manau, kad taip daug būtų greitesnis žaidimas ir tiek. Ką, Artūras, į tai? Aš polime pražangas išimčiau. Tokį ledo rytulę labiau, ne? Stilių norėtum padaryti. Gerai, kažko panašaus ir galvojau. Ir einam biškį tokių standard. Kas yra geriausias visų laikų legionierius žaidęs Lietuvoje, jūsų nuomenė? Ta jūs asedni. Labai geras. Ja. Aš sakyčiau, gal Sonia Wimsas, nes atsimenu, tada aš buvau kaip tik Žalgirį ir kai jis atėjo į mano poziciją, tai aš nuo pirmos treniruotės supratau, kad man visiškai nėra jokių šansų, nes nerealiai aukšto lygio krepšininkas. Aš Anthony Bowie sakyčiau. Irgi, geras. Geras, ne? Blet, geri 99 buvo, ką? Kiek mindo tau buvo met? 10. 10, žiai per... Žiūrėjau. 6. Tau 6 buvo. Dar nesupratai nieko, ne? Biškiai apie krepšinį. Jis jau vokavo. Aš jau atsimenu, aš tą vasarą pirmą kartą pasilaižiau. 12 met. Nes varėm į ekskursiją ir riekovėm Euro lygą, ką? Ir pasilaižiau. Man atrodo, su šitų klausimų tu link ten ir vedei, kad papasakai, ne? Jo, tai link ten ir... Gerai, tada kits klausimas. Skrenda ar man lėktuvus, ne? Nukrenta. Negyvenamai saloj, jūs du tik išgyvenat. Ir darbų mokytoje. Po kiek laiko pasilaižytumėt? Kiek laiko turėtų praeit, kol vien su kitą pažiūrėtumėt? Sen, ką mes darom? Mes galim mirti bet kurią dieną, davai. Būtų tokia kimirka, ar ne? Aš galvoju, kem 6 dienas. Aš jūs žiūrėjau, galvoju, kem 6. Tada tu pasakai, kad vos nesusipizdinat, galvoju, tikrai pasilaižyt. Nes, žinai, jeigu vos neki muštynių, tai... Ne, man atrodo, kad po kažkurio tarpo reiktų man nuo gudo slėptis, nes vis tik stipresnis, žinai, tai... Jo, jo, jisai tave bandyt atniešmą pasmeikti. Ne tik, jo. Girdi, gudė, žiūrėk, ką rodau vakarienį. Girdi, ateik, žiūrėk, nusirenk. Šitas smagus. Gali pasirinkti vieną legendinį lietuvišką klipą. Ne muzikinį, bet jokingą video. Kuriame ir pats labiausiai norėtum būti sudalyvavęs. Tai aš turiu omeny ten, kur... Bet bičas... ne kaip pagrindinis, ar ne? Ne, nebūtinai, kaip, kur neria bičas ir ledu pračiažia, žinai. Kur, kas ten, ai, kur įsigučio, filmuok ir įpisa bulką savo į fūrą. Nu, yra legendinių lietuviškų video viral buvę. Kuriame labiausiai būtumėt norėję? Ar tas, kur reikia, aš karalius saulė? Ne, aš gal rinkčiaus vienas buvo Panevėžy, toks ilgesnis, jis toks dar nėra toks populiarus iš tikrųjų, bet tu turėtum būti matęs gal, kur Algelis, jauniukų sporto meistras. Jis, aš žinau, jo. Neri jėkite žiemą ir tada išlipa ir nukrenta ant ledo ir toks garsas, klunk. Ja. Ir be savo nesguli. Ir draugeliai pradeda daužyti veidą, sako, išsikinkė. Ja. Tai va, tenai... Ir video tesis, kai mašiną įsadina. Į mašiną įkelia, kad su šiltų žmogus ir po to jau matė argelis. Šitą video, hebra? Tai pažiūrėkit. Per jauni žmonės. Man atrodo, YouTube'e turėtų būti gal išsikinkę turbūt pavadinimas. Išsikinkę, jo. Kur yra pilnas video, kur pjauna eketę su pjūklu. Tenais reikia kažkur na vidurę žiūrėti. Ir jis tada pasiema tarzankę ir galvoja, tipo, ir inersio, ir dvi sekundę išsilaiko ir pisa su galvailę. Kur tu, Artūrai, būtum norėjai sudalyvauti? Yra klipas. Temkė čia, žinai, atrodo, kad jie sugavo savo gyvenimo, savo gyvenimo žuvį, aš irgi norėčiau pagauti tai. Ta prasme, tai tokia didelė. Tu su Valančiūnu varyk žvejoti, tai aš manau, netokių kokia, situacijų būna. Nežinau, tų video visokių yra gerų, jokingų, bet tas pirmas šovė į galvą. Aš tai manau, žiauriai geras vibes buvo tam video, kur 18 būna tik vieną kartą.
Norėčiau būti tas biržas, kur laiko draugelį ir... Ir pažymiu gerai. Jo, pažymiu gerai. Ką pasirinktumėt? Ar kad jūs antras pusės balsas būtų kaip Valinskienės, ar kad nesentų kaip Kybartienė? Aš tai Kybartienė. Kad amžinai išliktų jauna, balsas poch, gali prarūkytis būti. Ne, nu tai jeigu bus jauna, tai ir balsas bus normaliai. Aišku, jo. Ką, Gudaitė? Aš Valinskienę paimsiu tą. Ne, Valinskienė, ne tame, klausim. Ne ką paimtum iš šitų dviejų moterų. Ar... Gerai. Gerai, galės per žmoną tu vartyti pats. Kokia keiščiausia, visiškai ne į temą, yra šovus mintis. Bla. Kokia keiščiausia, ne į temą mintis yra aplankius per rungtynės? Buvo tokių, kur... Metą baudos liko ten 7 sekundės ir... Ar esat ant tiek susikoncentravę, kad jokių nėra papildomų? Ne, per varžybas gal ne, aš tik prisimenu, jeigu nesupyks Artūras papasakos vieną istoriją, kai prieš varžybas turėjom žaisti su Venecijos komanda ir jų arena labai tokios įdomios formos, tokia, na, kaip kupolas, kaip, nežinau, kažkoks ratas, pusė rato padėta. Ir mes turėjom susitikimą su Dainiu Adomaičiu ir tenais buvo jisai, o žmona, mes visi bendravom, kalbėjom apie rinktinės reikalus. Ir Artūras sėdė ir sako, treneris sako, jūs žinot kempiniuką plačią kelnį? Ir aš taip žiūriu, sakau, nu galvoju, čia bus įdomu, sako, nu žinau. Tai va, tai ta arena atrodo kaip Patriko namas. Kaip Adomaitis. Ką Adomaitis atšovė į tokį? Ne, nu, gerai, sako, gerai. Vo. Maladies, gerai, tave įmam. Tu, blėt, maladies, būsi kapitons. O yra pas krepšininkus tas, oi, čia, blėt, Amerika, NBA būtina nuvaryti. Yra dar toks, kur žūt būt nuvaryti, ar toks, nu, tipo, paims, bet nepaims, tai irgi nėra problema. Nežinau, man tai buvo, aš labai norėjau, iš tikrųjų, kai tik gavau pasiūlymą, tai net nebuvo minčių. Jo. O labai stipriai pinigai skiriasi? Skiriasi, bet pavyzdžiui, žemesnio lygio žaidėjams skiriasi pinigai NBA į blogąją pusę. Aš turiu minį, kad NBA uždirbtų mažiau negu gali Europai, tikrai. Ir aš tuo metu, kada važiavau, turėjau geresnį pasiūlymą iš Turkų, bet tiesiog nu, labai norėjau save tam pabandyti ir žiauriu tuo tą patirtim džiaugiuosi. Įsivaizduokit, iki gyvenimo galo gali klausytis vieną gabalą. Kokios dienos klausytumėt? Iš lietu, aš spėjau čia iš lietuviškų, ne, būtų kažkokį. Lietuviškų, jo. Aš ne, galit ir užsienietiškų, bet Minda, tai tikrai iš lietuviškų. Yeah. Andžejka. Andžikas. Andžikas. Man su vardais šiaip sunku. Andžikas į gamtą, yeah. Gera daina, bet gal ne visam gyvenimui. Neturi tokio gabalo, kur klauso 10 metų ir dar neatsipuodo. Žinai, jeigu tu klausi kasdieną, ne? Ne, tu aš turiu pats klausyti. Pasirenki. Kada nori, tada klausai, bet negali kitos dainos klausyti. O tu žinai, Lepso Samui Lučiui dienį. Aš žinau. Tai žodžių nežinau, bet žinau. Tai aš tą klausyčiau, nes jeigu tu ten tekstas geras. Ai, gilus tekstas, ne? Tekstas glubokį. Gilus. Taip, biškiai, blėt, apie Rusiją, tenai. Ne, apie Rusiją. Ručkį. Ne. Rimtai tu klausai muziką ir į tekstus gilinęs? O tu ne? Aš net nežinau, apie ką dainuoja paprastai. Aš net nežinau, kas dainuoja dažniausiai. Jeigu geras bitas, klausai. O tu minda gilinęs tekstą? Ne, nelabai iš tikrųjų. Jeigu gilintumės tekstą, tai... Užsiparintum. Ką rinktumėtas? Nusifilmuot porno ir kad jį visą Lietuvą pamatytų, ar kad visą gyvenimą neštėtų nugarą ir negalėtumėt pasikasyti? Aš manau, kad porno. Jo, nu, bet prasme, žinai, kad čia yra, per visą Lietuvą peitų tavo. Nu, čia yra normalus gyvenimiškas dalykas ir ką. Taip, ne, įrašyti video nėra gyvenimiškas dalykas. O ką, Artūrai, tu irgi pritari? 100%, jo. Jo? Nu, blemba, aš įsivaizduoju, ko šiorai nusfilmuot porno nėra chujovai. Nes, nu, žinai, taip, vis tiek, dar prieš kamerą pasimaivytum biškį. O tai porno įmato, ne? Nesiparintumėt, kad tėvai pamatys, pavyzdžiui, nu, mama tai labai susiparinta, aš mano mindas.
Bet paaiškintum gal kažkaip, nu, ble, čia su telefonu filmuoti. Nesiskaisa čia, žinai. Paaiškintum. Svarbu, kad būtų tas su moterim svarbiausia. Tai mama nieko per daug nesakytų. Ką palaikėt prezidento rinkimus? Nausėda. Aš irgi, nes užteks, nesakysiu nieko. Užteks. Ja, aš iš tikrųjų buvau užsiregistravęs, paštu gavau ir balsavau. Balsavot užsienį? Ne. Aš balsavau. Bet palaikiai, gerai. Koks yra įsimintiniausias jūsų karjeros įvykis? Turėjote jau tą mano momentą, gal du kur... būtų. Vienas būtų patekimas į olimpiadą, kada laimėjom pusfinalį prieš serbus. Tai čia kaip komandinė pergalė vienareikšmiškai. O kitas įsimintiniausias asmeniškai, tai buvo pirmieji NBA taškai, nes tuo metu dengė Lebronas ir gavau ir taip žiūriu šalia ir galvoju, ką daryti iš tos baimės, paleidau tą pusę ir įkrito. Tai sakyčiau, toks įsimintinas. Tokį panašų kaip šikšledežė, ne? Panašų, jo. Nu, įkris, neįkris. Tik tai įkrito. Jo. Aš kai debiutavau Eurolygoj, man tikrai įsiminė tos varžybos, man atrodo... Eurolygos himną išgirdai. Jo, irgi. Ir prieš, atrodo, prieš Lokomotyvą žaidėm tą vakarą, o antras. Žinau, kiekvienas vakaras, kai tu laimi šalies čempionatą, yra įsimintinas. Tai kiekvienas iš jų yra įsimintinas. Ar jūsų triusikai dabar ar man? Mano jo. A ne? Aha. Parodin. Ne. Nu, tik iš šono tik tai. Balti. Gerai, parodin. Tu jau išdavė ar man jo, ne? Su rytu triusikai. Aš turbūt atvirkščiai, aš... Nu, ne, nesvarbu, aš esu dar ir su keliam, ir su marškiniais įskyrus triusikus. Tai. Ai. Tu be triusikų dabar? O gal su Niku su triusikais dar? Dar galvoju, gal dar išleis. Su Karmelo, dėl to jis ir parašė, davai gražink, žinai. Ai, klausimas jau čia nuo manęs. Nu, visi žinom, galim pažiūrėti internete, kas rinktiniai aukščiausias, žemiausias. Ar kas Lietuvos rinktiniai duše aukščiausias? Ar yra proporcija ūkiai? Yra. Visi proporcingi. Yra. Na, yra, ne? Aha. Tai aš šiaip girdėjau iš Kavaliausko, kad Sabonis. Teisybė ar ne? Na, aš sakyčiau, turi konkurentą dar. Tai visgi ūkis lemia, ne? Vat čia panoma labiau gal įdomu. Jeigu aukštas Berns, nu, nebus vidutinis. Taip. Nežinau. Good night. Kas iš jūsų aukštesnis? Bet jūs įdomiam temam su Kavaliausku kalbat, ką? Ne, nu tai... Taip, davai papasakau. Apie ką aš su juo nepašnekėsiu. Davai papasakau, kaip ten. Ne, mes visokiam temam kalbam, bet žinai... O iš humoristų, tai kuris aukščiausias? Kaip? Iš humoristų, kuris Tongs. Aukščiausias. Tongas, da. Ble. Aš storiausias. Aš istorija, aš istorumą einu, žinai. Nes kai ant pilvo augus svoris, pasaraugus. Ai, ar dainuojate duše? Čia toks paprastas klausimas. Esat tu lietuviškų gabalų atliekė? Nu, dainuoju aš labai. Gerą balsą turi? Čia tavo, kokia čia šventė buvo? Bet čia ne dušė, bet dainuoja. Čia buvo tėčio 70-metis, buvo jubilėjus. Tai... Bet jūs labai... Muzikantam pinigų gaila, tai... Jo, jūs kaip duetas šiaip labai gerai gal vedo renginius. Nes tokie vedėjukai su baltais marškinukais, po bajeriuką padainyti. Vestuvės, gimtainius, laidotės, viską vedo. Dėjai, užbrangiau. Arturs, nepadainuoji? Mėgsti karaoke? Visko būna. Mėgstu karaoke. Nekompleksuoji, nes karaoke arba turi gerai dainuoti, arba turi kažkaip prikolnai viską daryti. Ne, manau, kuris tavo kelias yra? Mano karaoke yra labai blogai ir nesuk savo galvos. Ne, arba turi tokius susirink svečius, kurie klausytų ir tau nieko nesakytų. Aš kiekvienais metais plaukiam baidariam su šeima ir aš turiu tokią ištraukiamą kolonėlę su dviem mikrofonais, su tais pačiais.
Ir pasikvietė, žinai, tetas, dėdės, ir tu dainuoji, ir tu, nu, pat žinai, kad tragiškai iš tikrųjų dainuoji, bet tetas, kaip gražu, koks tu gražus. Mm. Nu, ir tada tu pasitikėjai. Oi, tu man daugėlį, bet. Kaip tu... Atsimen, kai aš per žmonių apdovanojimas buvau ir... Ir tave paminėjau. Paminėjai. Kaip tu reagavai į šitą situaciją? Gerai. Gerai, turi šiaip humorą jausim, nelaikį pykčio ant man. Nes aš atsimenu, tu man parašiai, aš parašiau, nu... Bet aš to parašiau... Galiu aš tą bairį pakartoti? Nu, gali. Man, sakau, man įteikinėjat verslo žmogaus apdaunojimą, kaip Kuzminskai įteikinėjat šeimos žmogaus apdaunojimą. Ir gaunu žinutę iš Mindaugo, žiauri geras bairis. Bet jeigu turi, gali paskaityti, nes ten buvo tikrai aš nuoširdžiai paskaityti. Ne, tu parašai žiauri geras bairis. Ir aš galvoju, ble, dabar su Mindė susipyksiu. Ir sakau, Mindė, žiūrėk, čia bairis vis... Ne, rimtai geras bairis. Nes iš tikrųjų geras bairis, žiauri. Ja, aš labai buvau patenkintas. Aš manau, kad kada juokies iš savęs, tada kitiem būna mažiau šansų šitas juokies. Ja. Turiu tas... Senė, aš ant to savo karjerą pasistačiau. Žinau. Tai jau, žinai, jeigu tu pirmas pasiekiai, nėra progos kitam pasijuokti. Bet... Gerai, porą dar klausimų. Ai, kokia mėgstamiausia lietuviška daina Kuzijai? Nežinau, pavyzdžiui, vakar šiandien tai labai klausiau Makievo Miražą ir Nužudyk mane mėgantį. Šitas vidinas klausiau, o šiaip tai pas mane tiesiog keičiasi, bet keičiasi per lietuviškų. O klausai šitų naujų ten aštunto kambario? Ne. Aštunto kambario, nežinau, man šiek tiek kitokia muzika, man tokia judresnė, o... Repas, hip-hopas ar kažkaip pavadinsi, tai ne. Aš, kaip tik Artūrį klausimą. Aš man daugiau lietuvaičiai, žemaitukai, va tas ja. Galėčiau atmintinai. Tautinis brandas. Tautinis brandas yra kelios. O ta Vesta. Seksas pajūry. Klipas geras. Pajūdė, ne? Klipas geras. Bet ta, tarp kitko daina irgi mintinai moku ir aš neįsizuoju kaip. Nes nu, iš tikrųjų po to, pavyzdžiui, būna, kad skundžio šiek tiek atmintim, pamiršti kažką ir po to suvokia, kad tavo galva užkišta tokiom dainom ir nėra vietos. Aš girdėjau, kad... kad tas bičias, kurio pana nusifilmavo tam klipę, paliko tą paną. Nes, tipo, kad čia kuriuo darai, kad čia darai, blėt. Gerai, tai... Blėt. Tai viskas. Viskas. Sorry, neturiu kažkokio įdomaus, gilaus, gero klausimo pasiruošęs pabaigai. Galvojau, biškį žmonės geresnių klausimų paklaus, bet sąžininkai pasakysiu, man buvo vienas smagiausių pasikalbėjimų. Ačiū Hebra, kad atėjot. Ačiū Artūrai, ačiū Mindaugai. Ačiū Jums. Artūrai tikrai labai ačiū. Didelis dėkui. O. Ačiū, Hebrytė. Klausykite, labai gerai. Vėl užpilėt, ne? Čia tie vedėjai užpigiau, ne? Kaip svadinatės? Ačiū, Hebra, žiūrėkit ir jų laidas Pravaltūrą ir Karolį Tiškevičių. Tai ką, ačiū, Hebra, tikrai, kad atėjot, turėjau labai smagų vakarą, aš tikiuosi, kad šiorai turėjo. Sėdėjom daug ilgiau, negu planavom, jau beveik 11 valandų laikas praskrėjo. Ačiū ir susitiksime ačiū, dar šią vasarą. Tu nori Mindaugai dar žodį gal padėkos pasakyti? Ne, ačiū. Ačiū tiesiog. Nuo manęs ir Artūro šiltai priėmė, kad susitikti. Nori gal pareklamuoti mano renginį, gal kokį nori pareklamuoti dar. Aš nežinau tavo renginį. Su Stonkum po 2 savaičių bus paskelbėjai. Irgi negalėsiu kai kurių temų liesti su juo. Gerai, ačiū Hebra ir iki. Festivalis Galapagai pristato IMDDB, Tommy Cash, Jazzu, JG Syndikatas, Lilas ir Inominė, Daddy Was a Milkman ir kiti. Liepos 26-27 dienomis Palūšėje. Bilietai galapagai.lt. Unikalus Unika vanduo. Vienintelis toks, turtingas natūralių jodų, tokiu, kokiu kvėpuojame prie jūros. Dabar jaustis gerai, atrodyti jaunai galite visada. Natūralus mineralinis vanduo – Unika. Vanduo tavo jaunystei. Delfi – daugiau nei naujienų portalas. Ką reiškia būti ištikimu savo, kai gali pasirašyti po visko,
kaip elgiesi. Ir ką sakai? Kai esi savimi, viską darai iki galo gerai. Kai darbai kalba patys už save, tavęs pristatinėti nebereikia. Užtenka padėti parašą. Wolfas Engelman. Ištikimas savo.